psichologas, dabar dar žurnalo Vavedus redaktorius. Ar turite kas nors matę žurnalą tokį? Aha, o tai yra Vedus. Buvo biržuose? Parduotuvė nebuvo? Buvo. Buvo, ne? Kokioje? Kažkur. Iki, ne? Skaitėt. Nusipirkau dar tik. A, ne, tik nusipirkau, tai va. Tai aš padėjau leisti naują žurnalą, Vavedus, šie bus, galite perskaityti tikrai daug įvairiausių straipsnių, kur jums padės susigaudyti. Vedus reiškia žinios. Jeigu taip buvo versti iš sanskrito kalbos, Vedus reiškia žinios. Žinios apie viską. Jeigu mes gaudomėm tikras žinias mokykloje, tai mums nereikėtų čia ateiti. Šis nebūtų jokių problemų. Mes praktiškai, mes ir mūsų vaikai, anūkai matyti, mokosi visiškai beprasmiškai ir beviltiškai. Nieko ten neišmokė. Ar jūs išmokė gyventi? Ar jūs mokyklą padarė protingus, ar padarė mokyklą laimingus? Matot, nieko nesužinojom. Mes... Kaip? A, jokiais būdais. Jo, ir mes gyvenom, ir jūs daugybė gyvenimo sunkumų turėjote ir dar turėsite, ir aš tas pats reiškia visi. Mokykla moko skaičiuoti, rašyti, skaityti, bet va, kaip teisingai gyventi, kaip raustis, ką valgyti, kaip nesirgti, kaip gydytis, kaip susirasti vyrą. Ar lengva vyrą susirasti normalu? Kaip galvojate? Sunku, ne? O vyrų paklausytumėm, ar yra normalių moterų? Mažai. Matot, analogiškai, matot kaip. Tai dabar čia susipažinkit vieni su kitais. Čia su jie normalus. Reiškia, tie, kurie atitinka vibracijos, panašumai kažkokie. Tai va, mes nemokam, neišmokau, kaip susirasti antros pusės. Mūsų neišmokau mokyklų, kaip vaikus pradėti, kaip jūs auklėti, ką valgyti. Kaip aš sakiau, kaip iš viso kvėpuoti, kokią specialybę pasirinkti, kaip pinigus taupyti, kaip namą statyti, kaip įsirengti, kaip nesipykti, kaip kūno tvarkytis, va, kad jis nekeltų problemų, kaip su mintim susitvarkyti. Sunku su mintim susitvarkyti? Sunku. Nu, visokios lenda mintis, taip. Baimės iš praeities, neaiškia ateitis, reiškia visur gazinę, visur nelaimės, visur problemos. Karas pastovi kažkur, tai va, taip. Jaučiam, kad senstam, ar ne, niekas neatsako į klausimą, kodėl senstam. Paskui galiausiai miršta mūsų artimieji, vėl niekas neaišku. Ir paskui ateina, va, kaip ir šiandien pagal temą mirtis, ateina ir mūsų laikas. Ir net nežinom, kas ta mirtis, kur keliausim, kas ten laukia, kas ten bus, ir žmonės net nesidomi. Tai va, tai žurnalas Vedus atsako visus klausimus, va, kuriuos aš išvardinau dar daugiau. Vedus atsako, kas yra Dievas, kuris yra, kaip jis atrodo, kokie jo vardai. Atsako, kur pragarai yra, ne vienas pragaras, daug. Pasako, kas tas rojus, kokių dar žmonių yra kitur, ne žemėj. Kiek iš viso yra įvairiausių gyvų būtybių, kurios yra absoliučiai. Taip pačios seniausios žinios, kurios perteiktos, reiškia, mokytojų mokinių seka, tai vadinasi paramparai, užrašytos prieš 5000 metų. Nes tie žmonės, kurie užrašė išminčiai, žinojo, kad dabar mes nieko nebežinosim. Ir ateityje žmonės dar labiau nieko nežinos. Supratau. Patys jūs matot, turbūt jaučiat, kad visi degraduoja. Visi įsivažinėja, rūko geria, paleistuvystės, vagystės, neramus, amžius trumpėja, lygų milijonai visokiausių. Vaistų gali pirkti kaip duona, aiškiai, naini kaip į parduotuvę. Kokio tik nori visokiausių. Lyg tai atranda tų vaistų daug, bet pagydyti neišeina. Tai va, žmogui vis pasidaro neramiau gyventi. Pusė tautos beveik išvažiavo kažkur užsienį. Visi kažkur lakstom, ieškom, bet nebemokam gyventi. Šeimos nebesueina kartu. Nebėra tokių švenčių, kaip buvo anksčiau. Visi po vieną, vis laidyti. Turbūt nėra jūsų giminiai, turbūt pas kiekvieną kažkas yra išvažiavę užsienį, turbūt, ar ne? Nu, matot, kaip tokie laikai. Tai netikėkime ir negalvojom, kad bus lengviau nebus. Lyg tai ekonomiškai drabužių daugiau turim. Turim pilnas drabužių. Taip anksčiau nebuvo, kas vyresnės kartos. Batų kiek turimo, ne. Televizoriai gražiausi, kompiuterius visi turi, telefonus dabar visi. Senas, jaunas, durnas ar nedurnas, visi turi telefonus. Visi vaikšta, mik. Tai čia, tada čia nieko, aš jūsų nenuskrendu dar kažkus kitai paskaitas ten. Ten visi važiuoja troleibus, autobus, automai, visi su savo telefonu, niekas nesišneka. Jo. Visi va ten, matė turbūt, ne? Visi duoda ten, va, su to. Visur. Visur, matot kaip. Visur.
O tas daiktas paliko aparatas geriausių draugų. Bet šitą aparatą neapsikabinsi, nepabučiuosi. Ir jis nepabučiuosi, malonumų nėra iš jo, jis nešildo. Informaciją kažkokią perteikėti, kažkokius pliotkus, dar kažką, nuotrauką pasižiūrėti, bet su juo nepabendrausi, reikia gyvo bendravimo. Tai va mūsų šiandien tema, čia nežinau, kas čia pasiūlė, kas čia paprašė, apie mirtį. Keista, kad žmonės va taip užsigėdė tokios temos mirties. Taigi baisu. Mirtis turbūt tokia baisiausia tema. Ir kas įdomiausia, kad apie mirtį žmonės mažiausiai domisi. Mažiausiai šneka. Nors, jo, nors kiekviena šeima, kiekviena giminė ir kiekvienas žmogus su to susiduria. Ir jūs patys jau matėt mirtį. Nu, ne savo. Matėt savo artimųjų. Pas kažką seneliai mirė. Pas kažką tėvai laidot. Broliai seseris gal. Vyras gal žmona pas kažką. Tai gal pas kažką vaikai išėjo. Klasiokai. Kaimynai. Matėt laidotuvės turbūt, ar ne? Teko būti. Nelabai smagu, ne? Kažkaip. Nu, kažkaip ten. Ir kvapas nekoks. Ir šiaip aplinka, nu, sunku, slegia, taip nėra, kad ten ateina visi le-le-le-le-le-le-le-le, visi žiūrėtų, nu, sakyt, pamišu, čia liūdna, o čia dainuoja, šoka kažkaip, tai. Tai va taip, mirtis, jinai, koks tu bebūtum, reiškia, suduoda labai tokį skaudų smūgį. Koks ten bebūtum, vaidintum, kad ten manęs tai neliečia, dar kažkaip, bet kai išeina kažkas iš artimiausių, ką tu turi artimiausią, tėtį ar mamą, ar vaiką, ar žmoną, ar vyrą, nu, paliečia. Giliausiai paliečia. Va. Ir niekur taip nebūna ašarų, kaip per laidotuvės. Matėt, kiti plėšosi, šaukia, verkia, užpuola į duobę, dar kur nors reiškia. Reikia nuskausmę namų įveisti, dar kur nors. Ypač, kai labiausiai sunkiausiai laidoti vaikus. Kai tėvai jauni ir išeina vaikai. Tai yra sudėtingiausia, nes turiu tėvai, mane galėjo paimti, bet likimas taip lemia, kad kartais tėvus palieka, o jaunesnius paima. Tėvo mirtis yra didžiausia paslaptis. Didžiausia paslaptis, bet šio antrašiuose išdėstyti labai smulkiai atskleidžia, kas yra mirtis. Iš tikrųjų, mes patys jau ne kartą, sakym, kabutėse, mirėme. Mirėme patys, nes mes, kaip sielos, egzistuojame amžinai. Nėra taip, kad mes kada nors mirtume. Miršta, kaip galima pasakyti, šitas kūnas. Šitas kūnas, jis susidėvi. Jis patys jaučia senstatą. Senstą kūnas, pas kiekvieną. Nėra tokio, kuris čia sakyt, aš visada jaunas. Ne? Su kiekviena diena mes senstame. Išsitampo tas drabužis, kaip ir drabužis mes turime, matėte, ar mėgstinį turėtumėm, dar kur nors nudyla rankovės, spalva keičiasi, įsiskalbė, išsitampo. Ir kartais išdirba net mėgstinis, taip ir mes irgi išdirbam į senatvį, jaučiate, ne? Taip, matom net. Plaukai iškrenta, dantis, veido oda sukrenta, ten gali tampytis, leistis kažką, tai lūpus kartais būna tokios, matėt. Prisileidžia, ten visko nosį tiesina, įsiurbė, kažką dabar net siurbė, įkriša, siurbė, brrrr, taukos išsiurbė pas kažką, tai. Va, dar, bet senatvės nesustabdysi. Čia natūralu, reikia tai priimti. Čia natūraliai, visus palies, gali iš mūsų kažkas juokti, šaipytis, ateis ir jų eilė. Čia natūralu. Tai va kaip mes nusivilkam kiekvieną vakarą drabužius, kaip pareinam namo, natūralu, reikia persirengti, prausis, taip ir mirtis, nusivilkam šitą kūną. Nusivilkam tiesiog. Norim, nenorim, mus išrengia. Šiaip, kad norėtų mirti, yra žmonių, kurie nori mirti, jie žudojasi, matot, skaitom. Žinomi kartai žmonės, aktoriai, dainininkai, rašytojai, užsienio žvaigždės, kartai žudosi. Ir jūs turbūt žinot visą gal ratų, giminių, pažįstamų, ar šeimos narių yra kažkas išėjęs. Tai nedidelis, aišku, procentas, nors Lietuva yra viena iš tų šalių, kur daugiausiai žudosi. Vengrijoje atrodo daugiausiai, mes gal antroje vietoje. Taip, vaikštų. Reiškia, žmonės galvoja, kad gali pabėgti nuo problemų. Dėl ko žmogus žudosi, dėl to, kad jis būna vienišas, vienas, didelis egoizmas, neturi su ko pasitarti, nenori atverti širdies ir galvoja lengviau bus pabėgti nuo visko. Tačiau pabėgti neįmanoma. Ar žudysiasi, ar savaime mirti mirsi,
Toliau gyvens. Gyvens mūsų sąmonė, o ta esybė, sila. Mes esame... Galima klausyti, kaip jį Higgsą bazoną dalelę, žinom, kaip atrodo, kaip pasielgti, kaip atrodo. Sila, sakoma, yra, reiškia, dvasinė esybė, nematerili. Jokiais prietaisiais, jokiais mikroskopais mūsų pačių, mes ir esame sielos, supraskite. Taip kaip įėjome šitą mokyklos pastatą, žiūrėkit, kiek erdvės. Mesgi nesakom, aš esu mokykla. Aš atėčiau, sakyčiau, aš esu šita mokykla, haha. Biržu čia, vat, mokytojų pasirinkimų, ten mokykla, jūs sakėt, visai nupušytas lektorius. Bet kai mes įeiname į šitą kūną, mes sakom, aš esu antra, aš vyras, ten jūs irgi sakot, aš moteris, genutė, regina, dar kur nors. Nesijokiam, nes visi taip jie ir galvoja, kad jie kūnai. O, tačiau mes ne kūnai. Tai sila yra labai maž, mes esame labai mažus. Sakom, mūsų dydis 10 000 kartų mes mažesni už plauko galiuko dalį. Tai kad kiek plauko galiuko dalį 10 000 kartų sumažinti, arba tašką padėti, va. Tašką padėdavo čia popierius, o taip tašką. Pakštį. O, tašką, uždedu į 10 000 kartų sumažintą tašką. Tu mūsų tikrasis toks dydis. Mes mažesni už atomą. Materialus atomas jau yra didžiausia dalelė. Materialiai mes mažesni už atomą. Atome net yra siela. Įsivaizduojat, koks dydis. Ir tai dvasinė, net nematerialiai, nepamatys niekas. Su jokiais, niekada taip nebuvo ir nebus, kad mūsų pamatytų. Ir mes niekada nežuvome. Niekada nemirštame. Niekada. Todėl visas šitas materialus pasaulis ir dvasinis pasaulis sudarytas iš sielų. Iš tokių va, dvasinių dalyčių. Ir toj tai dvasinė dalytė turi visą jėgą, visą informaciją. Ta dalytė yra amžina sat. Ta dalytė yra visą žinantį čit. Ir ta dalytė yra ananda visada palaimui. Tačiau kai lendam į kūną, kūnas sąlygoje tas pats kaip į šaktį lysti. O tai jeigu lystumėm į kokią šaktą, kokį kilometrą ir uždarytų liukus, mes į ten mažą plyšelį paliktumėm, mes galvotum, va dangus dar kažkur, tai reiškia ten kažkas tai. Tai net neįsivaizduotumėm, kas ten viršuje yra. Taip ir čia į kūną, kai įlendam, tik per akis matome tą pasaulį. Tačiau akis ir tas pasaulis yra iškreiptas, nėra ta tikra tikrovė. Va kaip yra. Tai mes labai maži. Ir mes jau, kita mirtis, mirtis yra, reiškia, mirtis čia augimimas ten, kitoje erdvėje. Įsakoma, kad yra baisiau gimti negu mirti. Mes dabar... Žmogus, kiekvienas žmogus praeina 4 stadijas savo gyvenime. Gimsta, reiškia, sensta, serga ir miršta. Ir vėl iš naujo. Jeigu sugebėtumėm susigaudyti, susivokti, dėl ko čia reikia gyventi, žinotumėm gyvenimo prasme ir tiksliškai gyventumėm, mes per šitą gyvenimą, kuris skirtas mums apie 100 metų taip duota, jeigu nenaikintumėm savo kūną, nerūkytumėm, negertumėm, nesinervuotumėm, narkotikų nevartotumėm, nevalgytumėm, ko mums nereikia, negertumėm, eitumėm laiku miegoti. Nepyktumėm, mes išgyventumėm kokį 100 metų, laisvai. Ką rašo iki 100 000? Pagalvėjus skaičiau, kad iki 100 000. Ne, tokio nėra. 100 000, reiškia, kas čia, 100 000 išgyventi, taip nėra. Būna jugos tai reiškia amžiai. Aukso amžius, sidabro, bronzos. Satie, treta, dvapara ir kali. Tai aukso amžiai žmonės, kurie gyveno kažkada prieš mus, ir paskui vėl aukso amžius po šitą amžiaus bus, tie gyvena, reiškia, 100 000 metų, bet mūsų laikais negyvena, suprantat, mūsų laikais, čia prieš 1 000 000 metų. Paskui ateina kita epocha, 10 000 metų gyvena, paskui 1000 metų gyvena, o mums duoda iki 100, čia laikotarpį, bet mes, matot, visi gyvena 70, 60 ir dar mažiau gyvena. Bet galėtumėm išgyventi šitoje epochoje, šitose sąlygose, su tokiu oru, su tokiu maistu, nu 100 metų. Ir tai, matėt, 100 metus kerulai jie tokie dreba jau, nebegražus, nebepatrauklus, ne, sako geriau numirti, sunku, nesusidėvi kūnas, nebegridinėme, o tai niekam nebirūpi, nebegražus, sunku be pasidaro gyventi, va kaip yra. Tai kaip viskas yra, kas ta mirtis, tai va kiekvienas žmogus susiduria su tom 4 stadijom, gimimas, senatvė, lygos ir mirtis. Tai yra sunkiau gimti negu mirti. Dabar kaip mes jau gimėm, mums labiau paprasta. Bet pažiūrėkit, kaip gimsta vaikas, kiek šauksmo, kiek vaikų, kol jį ten ištraukia, ko tik ten nedaro, kad jis anksčiau laiko reiškia, kaip jis nenori, kaip šaukia, kaip jis bijo, pergina tas vaikas, kaip nevaldo savęs, kaip reikia, reiškia,
glostyti, žindyti, plauti, mokyti vaikščioti, kol jis tas berniukas ir mergaitė atsistoja kaip ir mes. Kaip reikia mokytis, kiek kančių. Ir mes užmirštam, aišku, per gimimą, sakoma, kai tą akimirką žmogus gimsta, jis užmiršta praeitą gyvenimą. Kiekvienas vaikas, jiems tame tarpe mes, 7 mėnesį, sako, būnant mamos iššiuose, reiškia tam pilvukė, kiekvienas žmogus atsimena savo praėjusį gyvenimą. Viską prisimena. Ir ten, sako, tam pilvukė, sėdėdamas vaikutis, sudeda rankas ir sako, vieš pati leis gimti. Nei vesiu, nei tekėsiu, nei dirbsiu, dieną naktį tau melsiuosi. Melsiuosi tau, kad reiškia daugiau čia nebegimti. Tačiau, kai gimsta, mes užmirštam. Mūsų tėvai mus pradeda vadinti vaikais, nors mes jokie ten vaikai nesam. Suprantat, kaip mes sąlygoti kokie esam, kaip susisukia mūsų protai. Mūsų rodo čia mūsų vaikas, mūsų tėvas. Ir mes priprantam per tą 2, 3, 5, 10 metų. Paskui, kuo vyresnį augam, tuo labiau prie visko priprantam. Prisirišam, pergiam dėl visko, nervuojamas. Galvojam, čia mūsų namai, čia mūsų šitai darbas, čia mūsų rūbai, čia mūsų šeima. Prisirišam. Ir kai reikia išeiti, labai sunku išeiti. Kodėl išeiti? Visko gaila. Nesusidirbom, turim, jau galėtumėm ramiai gyventi, o reikia išeiti. Labai mažai žmonių baigia šiaip gyvenimą iš taip senatvės, taip sakant. Dar baigia dabar vėliau ir dabar daug žmonių, reiškia, baigia gyvenimą kaip dėl ligų įvairiausių. Atsiranda vis, matot, sunkius ligus. Dabar sakoma, kas 5 žmogus serga vėžiu. Ateis laikas, kiekvienas žmogus praktiškai sirgs vėžiu. Tai įsivaizduokit, žmogus jau mirs ne nuo senatvės, o nuo ligų. Mirti nuo ligų labai sudėtinga. Kodėl? Todėl, kad tau skauda, tau leidžia vaistus, dar kažką jungia prie aparatūros ir tu negali būti sąmoningas mirties akimirką. O mirties akimirką žmogus turi būti sąmoningas. Mirties akimirką žmogus turi galvoti apie Dievą, šauktis Dievo. O mirties akimirką, jeigu tu gyvenimą nepraktikavai, neužsiimi dvasinę praktiką, nesimeldi, mąstyti apie Dievą neišeina. Tai sakoma, mirtis gazina kiekvieną. Kol mes nesusidurim, galvom, kad gyvensim ilgai. Mums visiems, ir jums, ir man atrodo, dar ilgai gyvensim. Mes galvom, kiek metų. Kodėl galvojam, kad ilgai gyvensim? Todėl mes sielos. Mums atrodo, o siela gyvenam, žinai, jinai nemiršta. Nors kūnė randamės, kūnas keičiasi jau baisus, mums atrodo, dar ilgai gyvensiu, dar ilgai gyvensiu. Todėl, kad mes žiūrim iš sielos pozicijų. Tačiau kūnas laikinas, kiekvieną akimirką gali mirti. Gali nepareiti už dus, parvirsti, reiškia, užkirsti, nužudyti, suvažiuoti mus gali. Bet kas? Bet kas gali, infarktas, insultas, milijonas reikalų, o aš važiuoju keli, kartais užmėgę atsibūdžiu, tai jau tik, žiūrim, mašina prie, kai dar kažkas persigalti pats, žiūrėj, o tiek te trūks, atrodo, tik kalsiai, ką nors nulėpsi, kiekvieną dieną, kai važinėjai, vat, vakar tu rakėjai, šiandien pas jūs, už vakar Mažeikiuose, kiekvieną dieną 300-500 km ir pavargsti, na taip, kiekvieną dieną tokiu tempu. Ir visą laiką tu nuo mirties va tiek. Bet kada gali, kaip į tave gali važiuoti, nežinai, užkrist gali kažkas, apits, paslysti, kiekvienas iš jūsų susidūrė ten turbūt per plauką nuo mirties, ne, kažkut. O aš grįžau pirmąjį iš Indijos, aiškia, prieš mėnesį skridau su grupė, iš grupė važiavau į Indiją. Ir daug kartų aš keliauju visur po visą pasaulį, tai, bet tai pakratė lėktuvą, jeigu kažkas teko, kažkam teko skrist, kad jau ten atrodo viskas, subrės jisai, tai pradėjau kratyti oro bangos pakliuvo ten. Daug mane kartų yra kratę, bet jau šį kartą įpratę, kad jau atrodo viskas, jis jau subirės ir tada, ką darai, šaukėsi Dievą, nes jis sėdi jėgis, nes sėdi, čia neišlipsi, kai dabar mes jeigu kas, galim išeiti, bet kai ore esi, nėra pamato, viskas, tu nesaugus jautiesi. Tai va, sako, žmogus labai jaučiasi nesaugiai, artėjant mirčiai, bet jeigu žmogus žino mirties stadijas, kaip ta mirtis ateina, jam būna paprasčiau. Tai aš dabar papasakosiu apie mirties stadijas, kad jūs, kai išleidėsit savo artimuosius, o prisėjus kažką galbūt išleid, arba kai ateis jūsų valanda, jūs jau žinotumėt, ką reikia daryti. Suprantat, yra stadijos mirties, labai paprasta. Jeigu žmogus apsišvietęs, jis žino, kas jo laukia toliau. Taip kaip vaikštom į mokyklą, žinom, kokia mokytoja, jūs ateis šitai, koks dalykas dabar bus, viskas, mes pasiruošę. Todėl ir mirčiai irgi reikia pasiruošti. Kaip suprasti stadijos? Taip nebūna iš karto, kad žmogus tuk miršta, aišku, būna nelaimingas atsitikimas, dar kažkas, kad iš karto. Bet jeigu mes sergame jau senatvėje, ar šiaip jau ligoninėje gulim, jau ten viskas blogai, sakykime, ligos arba iš senatvės žmonės dažniausiai, tai galima žinoti, kokie požymiai bus. Jeigu mes artimuosius išlydim arba patys, tai yra požymiai. Pirmas požymis, kai artėja mirtis,
yra, reiškia, kad pirmą stadiją, kad sustinkasi dar raumenys veido. O mes dabar markstomės dar ką nusijūdinam, jaučiam, kad visur gyva, reiškia, ne? Nu, neužtirpia, taip sakėjim, veidas. Galim čia visi lūpomis, markstis, dar kažkas. Čia mūsų, mes suvaldom tos raumenys. Va. O kai ateina mirtis, pirmą stadiją, jeigu mes stebėtumėm savo artimą, jis jau nebejudintų nei lūpų, nieko. Arba jis įžiojas, arba užsičiaupęs. Viskas, sustingsta raumenys. Jis nebepajudina, reiškia, nebeturi jėgos tą padaryti. Ir mes patys, jeigu gulėsim ten šalia, kas tojas mūsų, reiškia, namiškiai bus dar kunas, jeigu pajausim, kad jau nebejaučiam veido raumens, čia, reiškia, pirmą stadiją, mirtis ateina, viskas, jau pirma, jau toj, man viskas bus. Čia nėra ką galvoti. Viskas nebejudino. Nu, taip. Antra stadija bus, reiškia, kad pas žmogų užplūsta karščio ir šalčio bangos. Pas dar karšta, šalta. Mes vidui pajausime temperatūrų svyravimus. Tai labai karšta, labai šalta. Viskas. Jeigu reiškia, artimasis, va taip stebi, jauti vis tiek, kad kažkas darosi jo kūne. Labai, reiškia, viskas ten. Pastebėsite, reiškia. Jis gali būti traukuliai, dar kažkas. Trečia stadija. Mirties ir dingsta regėjimas. Mes galim būti ir atsimerkę, tačiau nebematysim jau nei šviesos, nieko. Kaip ir užgesta mums vidinė lempa. Čia nebešviečia, mes nebematom šviesos, akis gali būti atmerktos. Prašom, išėjot, jo, viskas gerai. Tai va, o artimieji, jeigu žiūrė, mato, kad viskas, nebėra gyvybės, vizdys nebevaišno, nebereaguoja į šviesą, viskas. Akis atmerktos, bet žmogus nebereaguoja, reiškia, negali nei akių pakrūtinti, nieko. Reiškia, jau trečia stadija. Atjungia šviesą. Nuskendo, kaip sakant, kaip pavadinis laivas. Arba užsimerkė, arba atmerkto, sakės, bet jau nebematom. Tai va, mes vidui randamės, čia mirties stadija trečia. Vidui randamės, bet nebematom šviesos, įsivaizduojate. Raumens nebegalim pajudinti. Va, nutirpia viskas. Reiškia, karščio šalčio bangos, nebematom šviesos, jau trečia stadija, toj, visiškai mūsų atjungs. Jau, kaip sakant, mes nebereaguojam į aplinką nieko. Ir ten gali, kas nori ką daryti, nieko nepadarysi. Ketvirta stadija, labai paprasta, reiškia. Kadangi mes esame sielos, randamės širdies plote, mes turim, tai čia dvasinės esybės, kaip reiškia, randamės grubiam kūne, bet kaip dvasinės esybės. Mes dar turim subtilų kūną. Mes va, ne tik tas grubus kūnas, bet dar yra subtilus kūnas. Subtilų kūną sudaro struktūrą tokią, reiškia, siela yra apdengta netikro ego sluoksnio, tai čia pirmas kūnas, antras kūnas yra intelektas, ir trečias kūnas yra protas, o ketvirtas jau tas grubus. Tai mes kaip sudėti vieną, nu, kaip būna tos lelytės, reiškia, rusiškos, matrioškos, vieną ten visi gyli. Tai va, prasideda kas ketvirtoj stadijoje. Man, jeigu aš atmirštu, atrodo, kad mane kandžia tūkstančiai gyvačių skorpionų. Tai reiškia, mano subtilus kūnas, o tas protas, intelektas ir netikras ego atsiskiria nuo grubaus kūno, kaip lėvė nuplėšė iš visur. Va čia, aš esu dabar prilipęs. Va, prie to, čia, jeigu mano grubus kūnas, va taip iš išorės žiūrėti, tai man reikia viską nuplėšti, įsivaizduojat, kaip gumą, susigražinti į save, kaip voras, susideda viską ir keliauja. Ta, sakėjim, siūla. Tai man reikia susirinkti viską, nusiplėšti. Tai yra didžiulis skausmas. Baimė. Baimė reiškia, skausmas, viskas. Turiu save susipakuoti. Nes žmogus išeidamas iš šito kūno, jis neša viską apie save. Ir mes taip amžinai nešamės viską apie save. Jeigu žmogų patyrinėti giliai, su juo dirbti, reiškia, gali pasakyti, ko jis buvo ir prieš tūkstantį metų, prieš tūkstantį gyvenimą, prieš milijonų, jis viską atsimena. Nešasi apie save visą amžiną informaciją. Jo subtiliam kūne, reiškia, viskas sudėta šitame protė, amžinam protė. Jis nešasi. Tai va, mes viską susipakuojam. Viską, ką tik esam matę šitam gyvenime, girdėję, regėję, padarę, dar konus. Viską susikrauna, visus savo gabumus. Ir kaip į maišelį, taip susidėti viskas. Ir toliau randėsi ten atjungtas. Tai gali dar, reiškia, matyti, reiškia, konvulsijas artimėjai. Sakom, konvulsijos, kūnas gali trūkčioti, reiškia. Bet jo nieko nepadarysi, nepagelbėsi.
Niekas negali pagelbėti, kai fiziškai, prasme, ar šauksi, ar verksi, nepadėsi artimajam. Artimajam reikalinga kita pagalba, dvasinė pagalba. Bet žmonės dažniausiai nežino, ką reikia daryti, nežino ne tas, kuris išėjinėja, ne tie, kuris išlydė, ką daryti, kaip jam padėti. Reiškia, buvo žmogų apima baimė ir tie, kurie šalia yra, jos apima baimė, jie dažniausiai gailisi savęs, jie negalvoja, kur dabar keliaus ta mano mama. Kas ten jie sulaukia, dažniausiai žmogus galvoja, kaip aš gyvensiu be savo mamos, be savo vyru, be savo vaikų. Mes galvojame apie save. Mes nesuprantam, kad artimajam dar baisiau. Mums tik kas išgyvensi. Mes dar neišinam niekur, mes tą aplinką pažįstam. Čia suožiaus gimės, artimieji, nu tą kūną išnešim, sudegins, varbo laidusim. Bet va, kur eina artimasis, vat kiek jam problemų, jis nepažįsta tos erdvės. Žmonės dabar ištirinėja visą žemę. Visur skraido, visur važiuoja, visur kompiuteriai, telefonai, automatai, viską nufilmuoja, parodomės. Žemė pasidarė labai maža. Jūs turbūt jaučiate, ne kokia maža. Ar Afrikoje karas, ar Sirijoje, ar ten mirė, ar laido, ar urganai, ar nusikaltimai, viską parodo dabar. Online filmuoja, tiesiog Obama tą šitai Bin Laden eina šauti ir rodo viską. Įsivaizduojate, kaip ant garių šalmų uždėtus kameros, viską filmuoja dabar, viskas šiuo laiku, kaip paprasta. Bet va, ir mums nebebaisu jau žemėje. Nu, kaip žinom, nu, žemės drebėjimas, nu, potvynis, nu, sniegas, nu, manęs neliečia viskas. Negazina tiek. Kol mes vat, asmeniškai čia nesusidūrėm su kažkokia prievarta, mums nebaisu, kaip ir neliečia. Bet va, nufilmuoti pomirtinį gyvenimą neįmanoma. Ten nežinomybė, todėl baugu visiems. Kur ten išėjai, niekas nežino. Baimė apima. Baimė apima visus, net ir mokytų žmonės, kurie studijavo čia materialų mokslą, jie pasiekė akademiją, kaip profesorių ir dar kur nors. Tačiau jie neturi žinių apie pomirtinį gyvenimą. Niekas nesidomi, visi domisi čia, visi tyrinėja čia. Kaip sakant, tas molekulės dar kur nors atomus sukur, dar kur nors, bet niekas nesignisa pomirtinį gyvenimą. Kas ten laukia? Galvoju, kad tai net pažįstama sfera, o ten atpažįstama sfera. Šiandien aš jį labai aiškiai prašo visas struktūras, kur kas kaip yra, kas žmogaus laukia, kas su jį būna, kur jis pakliūna. Tai va, mes, kai viskas atsijungia nuo to materialaus kūno, kai mes susigražinam visą tą informaciją, mes vis dėlto dar būnam širdies plotė, mes kaip siela širdies plotė. Mes labai mažyčiai, kaip aš sakiau. Kaip siela susiformuoja? Sakoma, siela egzistavo per amžius, niekada nesusiformavo, niekada iš niekur neatsirado, niekada niekur nedingsta ir niekada nedings. Mes esame Dievo dalytės. Dievo dalytės. Dievas tai mūsų kūrė. Tiesiog nežodžiu prasime, mes esame jo dalytės, jis nuo savęs atskyrė kažkada. Ir padarė mūsų esybėmis. Nes kaip ir jo pasiuntinė, jo rankos, kojos, akis per mus, sakoma, Dievas pažįsta save. Toks absoliutus, toks neapriepamas, kad jis net savęs nežino. Tai mes kaip jų dalydėse keliaujame, mes turim Dievo savybių, visą savybę, mes turim tik mažam kiekį. Kaip paimti vandens lašą iš vandenino, vieną pasiemti ir paragavus galima pajausti, koks visas vandeninas. Tai va, mes tas dalydės. Mes amžinus. Niekada neatsiradusius, niekada nepradingstančius, amžinai egzistuojančius. Trim žodžiais tai vadinama. Siela. Mes kažkada buvom dvasiniam pasaulyje. Tačiau kažkada, reiškia, matydami, kaip kiekviena gyva būtybė dvasiniam pasauliu išlovina Dievą, mes panorom sužinoti, ką jis jaučia, kodėl jis išlovina, reiškia. Mes panorėjom padatis būti dievais, kaip jis, nes visi, tai bilia, nėra nesuskaičiama, reiškia, gyvų būtybių skaičius, kiek visi garbina Dievą. Viena asmenybė, Dievas yra vienas. Nėra ten nei atskirų budistų, nei krikščionių, nei musulmonų, nei vedinių Dievo. Vienas vienintelis. Viena asmenybė, aukščiausia asmenybė, absoliuti tiesa, tai vienas Dievas. Ir va, kai mes panorėjom būti Dievu, Dievas mus išleidžia iš dvasinio pasaulio. Krikščionybė tai sako poli angelai, kiti dar kažkaip įvardina, reiškia. Ir mums sukuriamas kitas pasaulis, materialus pasaulis. O šitas materialus pasaulis, tai nėra va, čia tik mūsų žemė ir ta planeta. Yra begalybė visatų. Materialių ir begalybė planetų tose visatuose. Ir va, gyvos būtybės pagal savo sąmoningumo lygį, pagal savo norus klajoja po tos pasaulius. Tenkinasi. Ir mes irgi tenkinamės, jūs kiekvieną dieną ir aš vat, bandau kažkaip pasitenkinti. Matyti kažką įdomaus, klausytis įdomaus,
keliauti kažkur, valgyti skanaus, norim kiekvieną dieną žiūrėti kažką, vis norim, kad mums būtų gerai. Čia vadinasi tenkinimas, čia vadinasi atsiskirimas nuo Dievo. Ir kol mes tenkinsimės, mes turim keliausi, mums vis sudarys sąlygas pagal visus norus, ko mes norim. Norėsim žudyti kažką, mums sudarys sąlygas, kad galėtume kažką nužudyti. Norėsim apgauti, sudarys sąlygas, kad galėtume apgauti. Norėsim dorai gyventi, sudarys sąlygas, kad mes galėtume dorai gyventi. Įsivaizduojat, kaip Dievas išpildo visus norus. Vėliau ir anksčiau visi norai išsipildo. Tavo gyva būtybė, kai praranda ryšį su to pasauliu, kai viskas nutrūksta, nerandasi širdies plotė ir jai jinai turi išeiti iš to kūno. Siela iš to kūno išeina per vieną iš nadi kanalų. Kaip materialus kūnas, va šitas kūnas turi smulkiausias kraujagyslės kapiliarus, kurie vadinasi išvaguoti, reiškia, kapiliarai yra visam kūne, kraujas pasklydęs, reiškia, kur prapjausi, ten bėgs kraujas. Tai žmogaus subtili struktūra turi nadi kanalus, tai yra maždaug 750 tūkstančių energetinių kanalų žmogaus kūne yra. Tai energetiniai kanalai išeina iš įvairių kūnų vietų, iš visur. Tai kaip vartai, pro vieną landą siela turi išlysti. Priklausomai per kurią landą išlenda, į kurią pusę siela, į tokį pasaulį jinai keliaus. 750 tūkstančių nadi kanalų, bet yra zonos. Yra aukštesnioji zona, galva, yra, kaip sakant, kaklas, krūtinė ir žemesnioji, ten gendalijus. Tai sakoma, jeigu siela išeina per viršutinį kanalą, sušumna, va čia išeina per viršų. Per momenėlį, kaip kai vaikai iki pagimdo, žinot, ten skilutė yra, ne, neužaugo. Jeigu pro čia išeina, jinai gali keliauti į dvasinį pasaulį. Kaip raketa iššauna. Į dvasinį pasaulį, pas Dievą gali sugrįžti. Arba keliauti gali į rojines planetas, tai reiškia aukščiau žemės esančias planetas. Ir ten gauti kūną, kuris tinka tose planetose gyventi. Ir viena planeta yra gyvenama. Mokslininkai nemato ir niekad nematys, nes yra kitos vibracijos, kiti reiškia, kiti išmatavimai, kiti lygmenys, kiti skaičiai. Tačiau visos planetos yra gyvenamos. Gyvena panašus į mus. Čia reiškia sako, kad panašių į mus yra 400 tūkstančių skirtingų žmogų tipų, reiškia, būtybių. Žinot, kaip Europo, reiškia, rašė Kredo saloje, ne? Minotaurai, jaučio galva, yra kentaurai, arklių kūnas, reiškia, žmogaus galva, yra nagai, gyvatės kūnas, o, reiškia, žmogaus galva, yra pišačiai, panašiai, kaip krikščionybė vaizduoja velnius, reiškia, ragai, kanopos, dar kurnos, yra paukščiai, įvairiausi, 400 tūkstančių skirtingų, yra 2 galviai, 3 galviai, 5 galviai, 10 galviai, žmonės visokių yra. Jūs net nesuvokit, kiek visokiausių yra. Tai mes menatom, nežinom, nes mes čia pakliuvom. Mes galvom, kad mes patys gražiausi. Tačiau kiti pamatytų į mus bėgtų nuo mūsų, mes tokie baisūs. kiti mes baisūs, nors mums mes patys gražiausi. Taip atrodo, dėl savo ribotumo, įsivaizduoja. Tai va, kai mes atsiturėm, kai viskas pradingsta, sėlai iš kūno išeina per vieną nadį kanalą maždaug per 10 minučių, sakoma. Per 10 minučių palieka kūną, jau kai viskas atsijungia. Pakliūna išorė, išmetama iš to kūno, nori, nenori, išmetama. Išorė. Šiaip, kiekvieną dieną mes mirštame, kai užmiegame, mes irgi visada išeiname iš kūno. Važiuokit, jūs pareinat namo, arba kartais šiaip sėdit paskaito, arba skrendat, važiuojat, kažkur jaučia taip krūptelitą, ne? Tai reiškia, viskas jūs žinėt iš kūno. Ir kažkas, reiškia, atsitiko, atėjo, ir dar kažkas, jūs atgal įkišo. O kiekvieną naktį jūs išeinat, o kiekvienas sapnas praktiškai, tai jūs išeinat iš kūno. Tik skirtumas nuo mirties to, kad kai išeina kiekvieną naktį iš to kūno, siela sujungta su fiziniu kūnu, taip vadinama sidabriniu siūlu. Yra sidabrinis siūlas. Aš einu, aš pririštas prie to. O siūlas tęsiasi kaip guma, kiek tik noriu. Gali keliauti po visą visatą. Tačiau aš surištas su savo kūnu. Kaip kosmonautai, matyti, iš erdvėlapio išeina. Ir laidų pririšta, ne? Jis skraido ten, remontuoja stotį. Matėt orbitui, kai skrenda kartais kosminės stotis. Turit televizorių? Visi turit. Nu va, tai aš neturiu jau 10 metų, bet pavienu, kaip esu matęs. Ir jie pririšti, kad neštų jos. Tai paskui jie įlenda į liuką, reiškia į tą. Tai mes kiekvieną naktį taip išeinam. Ir galim keliauti po visą visatą. Visatos skersmo yra visada kaip kiaušinis 6 milijardai 500 tūkstančių kilometrų. Bet negalim aukštai užlipti, kadangi nešvarus, ten vibracijos. Jeigu vakare persivalgom, buvom kokios linksimybės įgėrė, mes galim žemiau savo lygio įlysti. Tas mums ten pasidaro baisu.
tokie užpuolamus gainiojasi ir dar kažkas ten vyksta. Būna taip, ne? Kad jūs bėga dar kažkur, jūs persikvėm. Galbūt aparatas nuo sienų. Taip, va, garsas atsirado. Tai mūsų išneša kiekvieną vakarą. Išneša, mes keliuojam, tai vadinasi sapnai, bet pririšti. Mūsų kūnas turi taip vadinamą, reiškia, šaktį kavačį, apsauginį lauką. Ir nepriklausomai nuo to, ar mes norim, ar nenorim, kuras kūnas pats ginasi. Jeigu jūs užmėgat ir iškart prabundat, reiškia, par jūsų kūno kažkas artimasi. Mūsų praskrido uodas, garso vibracija, kažkur durys sutrenkia, reiškia. Pat kokie 2 metrai aplink kūną eina laukas toksai. Ir kažkas atsimuša ir jūsų, reiškia, kūnas įtraukia, jūs įtraukia, kai jūs esate išėję. Iki to prabundat, siela nespėja nusileisti, kaip aerodrome, tiksliai lėktuvas į pakilimo taką. Ir nepataiko, dėl to krūpi ir to taip. Tai žiūrėk, vieną naktį išeina. Tai skirtumas mirusio žmogaus, kad jis neturi laido, nebesujungtas su kūnu. Jis nori grįžti į kūną, tačiau visi energetiniai kanalai uždaryti, nebeilysi. Todėl, kai žmogus nepasiruošęs mirtis, kaip miršta, jis nesitraukia nuo kūno, jis nori lysti. Jis pergina, jis galvoja, kad kūnas jam baisu, jis bando visaip į tą kūną reiškėti. Užtat praktiškai, dėl ko sakoma, nu, nepalanku į kapines, dar kur nors, kad ten nuo kūno nesitraukia mirusiai. Jie nežino, kur eiti, jie panikui. Dar didesniai panikui randasi tie žmonės, kurie žuvo netikėtai, nukrito kažkur, paskendo, mašiną varė, dar kur nors. Dėl to sako, vaidenas ten, arba būna tokios magnetinės anomalijos zonos, kur visi žuvo. Ten žmonės vado žuvo kudelės, degina dar kažkur. Ten tokia vieta. Jie nestraukia iš ten, jis žuvo į tam to vietoj būna praktiškai. Jis šokia. Jis negali patikėti, nesuvokia. Kad jau viskas, nieko nebėra gyvenimo. O jis gyvas. Viską užmiega, bijo, susitraukia, baugų kažkur eiti, pasimetęs, nežino, tos erdvės, žemos vibracijos, įpūla įvairios kitos žemos būtybės. Ir tam žmogui yra labai baisu. Čia, nes jis mažiukas, bet pūla irgi tokie pat mažiukai. Bet sąmonė jau, kaip sakant, iškreipta iš baimės. Tai ką reikia daryti, kai miršta mūsų artimasis? Tai pirmiausia, reiškia, jeigu mes jau žinom tas mirties stadijas, nu, kai mūsų artimas žmogus serga arba senatvė, aš jau geriausias dalykas, kad jau seno žmogų nevežti jokio ligonį, nieko. Sužduotis visą gyvenimą turėjo savo namus, būtą namą ir išvežo ligonį. Arba į senelį namus sako, ten geriau tau. Nu, jam baisu išvis, nu, jūs dabar išvežtų kažkur, kaip vaikai darželį, ar jam ten smagu. Jam nesmagu, jam nepažįsta erdvė, baisu, jis, nu, išvis. Jis nenusiramina, dar neramesnis protas tampa. Sakoma, kad žmonių visuomenė turėtų 5 lygmenius ginti, reiškia, čia mus turėtų visuomenė ginti moteris, nes jos nesaugios. Kiekvieną moterį reiktų ginti. Kiekvieną vaiką, kiekvieną senelį, karvės ir brahmanus. Vat 5 vertybės visuomenė yra. Brahmanai tai šventikai, kurie gali duoti žvendės. O karvės tai dorybė, tai motinos. Ir senelius. Seneliai turėtų ramiai mirti. Mūsų seneliai neturėtų galvoti, kaip užlengti, susimokėti, ką pavalgyti, ką čia dar ko nors. Čia jis turėtų galvoti apie Dievą, kad reikia išeiti, mirti, kad jau viskas užsidaryti, reiškia, kad jis ramiai pavaikytų gyvenimą. O jam dabar senatvėje būna neramu. Tai va, tai geriausiai, kad žmogus palieka kūną ten, kur jam įprasta aplinka, kad jis nebijo, nesijaudina. Tai reikėtų stengti savo namiškius niekur nevežti, tegu jie palieka namuose kūną. Ta, siela palieka. Ir artimajam reikia sudaryti sąlygas, kad būtų šviesu, ramu, reiškia geriausiai, kad skambėtų dvasinė muzika, dvasinė, reiškia. Jeigu jis krikščionis, tai kažkokia bažnytinė muzika, įrašyti kompaktą dar kažkaip. Anksčiau, pamenat, žmonės kemirduo, krisdavo gidorės ir ten 3 dienas dienodavo maldas. Tai reiškia, padėdavo sielai susivokti, paaukštindavo vibracijas kitokias. Ir kaip kelia. Parodinau, kad ir niekas nepuldavo to gyvo, nes gyvo žmogus, kai numiršta, į polą įvairiausias, reiškia, būtybės. Nes žmogus tampa neapsaugotas, neturi šito grubaus kūno. Jeigu nuo mūsų nuimti skraistę, va tą dabar, tą kūną, mes pamatytumėm, kad visur, va, ir čia yra atėjusio, reiškia,
žmonių be kūnų. Jie vaikšto keuriai. Įvairūs reiškia, kurie negauna gimimo. Gal žmogus šitą kūną, kurį mes turime, yra didžiausia vertybė. Sakoma, lengviau surasti adatą vandenynę, negu gauti sielai naują kūną. O mes nevertinam šitų kūnų. Mes einam į darbą, geriam, rūkom, ką tik nedarom, žalojam, karimės, pjaustomės, reiškia, dirbam po 1000 darbų. Mes nesuprantam gyvenimo prasmės. Mes nesukurti darbui. Darbui sukurti asilai. Arkliai, buivolai. Jie turi dirbti. Žmogaus gyvenimo prasmė – pažinti save. Susigaudyti. Kas yra gyvenimas, kas yra mirtis, kur yra dvasinis pasaulis. Vertybės visai kitokios kultivuoti. Tai va, tai artimajam reikia paleisti muziką, mantros gali skambėti, muzika, reiškia, žvakės degti, šviesa, reiškia, žvakės, jeigu pašventintos valo erdvė, smilkalai gali kvepėti, galima gėduoti, ateinat ir gėdat, gal jisai, poderius kalbat, jeigu krišiūnų, jeigu vienė tradicija, tai mantros, guramos karatalos, pridangos, ko garsiau gėdama, kad žmogus neturėtų galimybės apie kažką gėdą galvoti, kad jis įsiklausytų į maldą. Kurią šalia gėda kiti žmonės. Dar geriau, kad žmogus miršta su rožančiu arba su džiapa rankoje. Ką žmonės daro didžiausia kvailysia, tai kai žmogus gyvas, neduoda rožančius. O kai numiršta, taip apsuka, matėt. Čia medis, tuščias medis, negyvas. Kam jis sukti, ne šitą medžio reikia pakabinti rožančių. Ar medis kalbės rožančių? Ne. Jis negyvas, jis nekalbės. Tai žmogus turi pasimti rožančių. Ir kartuoti poterius, Tėve mūsų, Sveika Marija, arba Hare Krishna Mahamantra. Turi melstis. Kas yra rožančius arba džiava? Telefonas Dievui turi skambinti. Nes jau artimieji nepadės. Nėra šansų. Nė vienas žmogus negali su artimuoju mirt kartu. Nepasimsi žmonės, sakai, numirštam. Vienas, du, trys. Ne. Nei taip gimti manoma, nei taip mirti neįmanoma. Taip neįmanoma. Po vieną. O vieną mūsų čia įtraukia į tą pasaulį, po vieną ten iškiša. Ir viskas, jis nieko negali padaryti. Čia ne mūsų valiui. Tai visi miršta. Visos gyvos būtybės. Ar mūsų skraido nukrentas parduosi, matėt. Ar karvė, ar paukštis, bet koks žvėrės. Visi miršta. Čia mūsų niekas neįmanoma apsaugoti. Tai va, reikia gėduoti. O mes savo artimajam turim sakyti. Ta mirimo akimirka, mes jau žinom, kad jis matot atviestant, pradant reikėjimą, mes turim stovėti šalia arba jausiai sakyti, mama, tėtė, sūnau, žmona, vyrė, nebijok, tu nemirsi, tu gyvas, tu siela. Reiškia, tu viduj nebijok šaukis Dievo. Žmogus, kuris miršta, turi šauktis Dievo. Kaip šauktis Dievo? Šauktis to vardu, kur jo žino. Jeigu žmogus bus krikščionis, turi stauktis Kristo padėk. Prieš patie pasigailėk, Jėzau padėk, arba tie mūsų sakyti. Arba tiesiog Dievo vardu, krikščionis ką žino, Kristų Jėzų. Va, turi šauktis Kristų Jėzų. Musulmonas turi šauktis Allah Akbar, Allah Akbar. Vedinė tradicija yra Krishna, Rama, ten ir Rutka pradėjom, na tūkstančiai vardų Dievo yra. Va, reikia šauktis Dievo. Ta varda kartuo Dievo, kurį mes žinome. Ir artimajam reikia sakyti, reiškia, nebijok. Dabar tu nieko čia nematysi, bet tu pamatysi baltą šviesą. Žmogus, kai miršta, tai reiškia, kol dar jis yra kūne, jisai pamato baltą šviesą. Jūs turbūt girdėjote arba skaitė daugiau kartų, kad kai žmonės atsiduria komai per avarijas dar kažkur, kad jie atsiduria kažkokiam tunelyje arba vamzdyje ir jos neša didžiulių greičių. Skaitėt, girdėjot? Ir ten mato šviesą. Kartais išėina į šviesą, ten gražus pasaulis, ir kokia nors mama turi vaikų, viską neužmiršta vaikus, ir ten nori pasilinkti jau toje erdvė, ir negirdi balsą, sako, dar tau nelaikas, grįžk atgal, ir žmogus nebenori grįžti, nes ten laisvė, savotiška, mes šitam kone visiškai nelaisvė, suspausti, mes nieko negalim, mintis kažkokios lenta, dar kur nors, mes negalim skraidyti, sunkus, matot, prikausti, mums reikia transporto priemonių, kad atsiesti, važiuoti, skristi. Siela, kai išeina, jinai gali kur nori skristi, laisva. Kur pagalvoja, ten jinai atsiranda, įsivaizduoja, atmintis greičiau. O kaip jūs mėgo metu kažkur skraidot, taip ir siela gali skraidyti. Aišku, nuo samoningumo vėl priklauso. Tai jūs ir sakot, mama, teta ten, broli, tu matysit šviesą.
Šviesa tai Dievas. Eik į šviesą. Žmogus turi nebijoti, eik turi šviesą. Šviesa tai reiškia Dievo vienas aspektas. Paramatma. Kartu su mumis širdies plotė yra Dievas. Pas kiekvieną. Ir pas jūs, ir pas mane, ir pas odą, ir pas mus, ir pas karvę, ir pas erelį, ir pas banginį, ir pas begemotą, ir medyje, ir akmenyje. Kiekvienam kūne gyvena dvi būtybės – siela ir super siela. Nėra taip, kad mes po vieną egzistuotumėm. Visada mūsų lydi Dievas. Čia lokalizuotas. Dievas turi tris aspektus. Jis yra brahmana, reiškia visur yra. Kaip šventoji dvasia, visur va, viskas, visur jisai. Tai pirmas aspektas, neišreikštas, neturi formos. Šventoji dvasia, sakoma, tai va čia, jis visur. Todėl viskas yra šventa, nėra nešventa nieko. Antra forma yra paramatma, reiškia, kiekvienoje gyvoje būtybėje Dievas turi formą. Žmogaus va tokia forma, tik keturios rankos. Jeigu mes melstumėmės ir žiūrėtumėme Dievą širdį, mes pamatytumėme jį keturankį formoje. Paramatma, tokia forma. Jis girdi mūsų ir pildo visus mūsų norus. Ir jis, kaip jūs galvojate, iš kur atsiranda va žmona, vyras, vaikai, turtai užaukti, nupirkti, dar kurios gauti, pareiti, susigaudyti, miegoti. Viską jisai reguliuoja. Mes tik reiškiam norus, absoliučiai. Jeigu mes viską valdom, tai suvaldykit kaką, miegą, valgį, sysę, galvos skausmą, senatvę, va ranką atvaldinimą, dar akį, kad matytum. Atsako ir viskas. Gali sutraukti, paralyžuoti. Tai jeigu mes jau valdom, valdykim tą kūną, nevaldom, matot, kaip mum atjungia. Kai ne taip gyvenom, atjungia. Ir viskas. Mes tik iš tikrųjų norim kažko norim ir mums leidžia arba neleidžia. Paramatma leidžia, va Dievas, kuris yra širdis, leidžia arba neleidžia. Leidžia man, jisai sankcionuoja, kaip jūs vaikui leidžiate į lauką išeiti arba neleidžia. Viskas. Va kaip yra. Tai jis irgi taip pat reguliuoja. Duoda tai, ko mums reikia. Ko mums reikia, mes dažniausiai nežinom, mes durinai, mes norim išgerti, parūkyti, pavogti, turėti, dar ką nors, matau, kad mums tai reikia, dabar svarbu. Bet jis neleidžia, kartais mes į policiją pakliūnam, kartais į kalėjimą, kartais dar kažkur avariją pakliūnam. Tai mums reikia dėl pamokų, diržiuvo gaunam, kitaip sakant. Va. Taip, kad mes susiprotėjom, kaip tikrai reikia gyventi. Tai va, reikia eiti į šviesą. Taip, antras aspektas yra paramatma, ta šviesa. Mes, jeigu būtumėm labai tyri, mes pamatytumėm Dievą, kaip aš jūs dabar matau ir jūs mane, tai pamatytumėm Dievą iš karto, įsivaizduojat, kaip. Buvo mirties akimirka, iš karto matytumėm. Ir sakytų, teik čia, nebijok, einam, tai tu gyvas, nepražūsi, aš tave išgelbėsiu. Bet kadangi mes nešvarus, tai geriausiai atveju mes pamatom šviesą. Ryškesnė arba neryškesnė. Šviesa labai ryškia arba neryškia. Priklausomai nuo mūsų nuodėmingo arba gero gyvenimo, kaip mes pragyvenam šitą gyvenimą. Ir tas reikia į tą šviesą. Ir ta šviesa išves iš kūno. Ir mes atsidėjom už kūno. Ir žiūri, guli čia. Mat kas teko komai būtų, arba operacijų, reiškia, narkozė, matau, kad gydytoj ten laksto, operuoja, dar kur nors, o tu žiūri iš viršaus. O, įdomu. Negi aš čia guliu. O, savaip žiūrinėjai. Ir tada supranti, kad nesi kūnas. Kad atskirai egzistuoji, girdi, matai. Matai, ką šneka. Tai artimasis, kai mūsų išeina, jis mato, kaip artimiai draskosi, verkia, pergyvena, plėšosi, gaivina tenais. Jis galvoja, ką čia daro, ojei, kaip dėl manęs pergyvena, aš gyvas, šauki, bet niekas negirdi, įsivaizduojate. Kaip čia, pastatytų stiklą, metro storio ir aš šaukčiau, bandyčiau kažką rodyti, aš tau rodyčiau, bet aš veidrodis atsispindėčiau, aš jūs matau, jūs manęs nematau, aš šaukiu, rodinėjau, o jūs ten nervuojate, įsivaizduojate, kaip reiktų man pergyventi. Kai jūs čia verkiat, šaukat, mirštat, praktiškai, o jūs manęs negirdite. Tas aš dar labiau pergyvenu. O tokia gaunasi kančia. Užtat, kai žmogus miršta, nereikia pergyventi. Nereikia nervuotis, dar ką. Jis gyvas. Nė vienas artimasis jūsų nemirė, niekada neįmanoma mirti. Šitis artimasis, tai to ne artimasis. Įsivaizduojat. Čia sąlygota. Mes jau turėjom tūkstančius tėvų, tūkstančius žmonių, tūkstančius vyrų, tūkstančius vaikų. Patys visko buvome. Tik dėl nežinojimo, dėl nesupratimo, atrodo, kad čia pirma mano žmona, pirmas vyras, pirmas dar. Mes čia visi gal kartu gyvenom, net pažįstot? Ne, va tai kaip, nu. Gerai, pasižiūrėkit, prieikit, pabučiukit prie ko nors. Žmogus nustebs, kaip čia yra. Mes labai surišti visi, įsivaizduojat, kaip. Tik kas kartu užmirštam. Gal žinom viską tik Dievas. Jisai gali, reiškia, gražinti mūsų atmintį ar mane, bet jis žino, kaip mes susieti vieni su kitais. Tai va, kai žmogui, kai jis jau atsiduria už kūno ribų, jis labai pasimeta. Todėl reikia melstis. Sakoma,
Kai žmogus mirštinėja, tai palieka kūną, artimasis turi 20 minučių prie kūno, taip jį instruktuoti. Mama, tėtė, nebijok, eik į šviesą, šaukis Dievo, nebijok. Pamatysi šviesą, eik į šviesą, šaukis Dievo, nebijok. Artimasis girdi. Jis tas jam lengviau susiorientuoti, nes jis nesusigaudo, kas kur yra. Taip reikia apie 20 minučių sakyti. Paskui ką reikia daryti, reiškia, kai jau siela išėina. Už 20 minučių, sako, 20 minučių maždaug, kai jau žmogus atsijungia, jis jau atsiranda už kūno, ten jau tuščia. Negyvo, kaip medis, žinot, nupjovė viskas, nepriauginsi, nebegražinsi sielą į kūną. Aišku, istorijos šventraštyje prašo apie šventas asmenybės, kur, reiškia, buvo ypatingos asmenybės, kai nueidavo pas mirties dievą Jamaradžą, žmonos išprašydavo, kad vyrą, reiškia, sugražintų į kūną. Pamenam Kristaus istoriją apie Lozorių, kaip prikėlė, ne, po 3 dienų. Bet čia labai reta. Čia gali šventas žmogus. Šventas, kuris turi ryšį su Dievu, paprašyti, kad leistų atgyti tam žmogui. Sakoma, šventas žmogus, Dievas gali išklausyti, nes čia yra jo draugas, o draugui neatsako. O tai šventas žmogus dar gali sugražinti mirusį atgal į kūną. Bet mirusis gali prakeikti, sakys, man ten geriau, aš nebenoriu čia gyventi, man čia vien vargas, senas kūnas. Dėl ko mes mirštume, dėl ko žiūrėkit. Seniai močiutė, seneliai sako, atvežkite, nukėlis, pasižiaugsiu, bus smagu, nukėlis, atvežkite. Todėl, kad tas kūnas viskas, jis nori jaunystės. Seneliai dėl ko nori, kad jau jaučia, kad greit bus naujas kūnas, nesąmoningai. Tie seni kūnai tampa mūsų nepatrauklus. Nebegirdėm, nebematom, galus kratą, kratus rankos, tai matyt. Nebesupranti, greit nebepainė, jau špagato nepadarysi. Taip, ar virvės, neįsižerbs, plyš viskas, arba sturpės, matot kaip. Tai natūralūs procesai. Tuo mirštant žmogų, ką reikia daryti? Nekalbėti apie jokius pasaulytinius reikalus, kad neišėjai bulbės nekastus, kaip namą išdažyti, va, kaip čia dabar reikės gyventi, kaip mes pragyvensim, o jei, palik. Jam baisu, jis prisirišęs, negalima ištikėti, kad mums gaila, ką tu mes be tavęs darysim, o ką jam daryti be jūsų. Jam dar baisiau. Su žmogum, kuris išeina, reikia šnekėti tik apie Dievą. Apie Dievą, kaip Dievas atrodo, ko Dievas vardu, kuris gyvena. Apie Dievo žaidimus. Čia vedos aprašo, taip, bet jeigu jūs neturi tokių žinių, reiškia, reikia pasiimti Naują Testamentą, Bibliją, šitai, maldaknėje. Ir skaityti. Maldas tiesiog. Kas? Čia yra pagalba. Tas žmogus, nori, nenori, jis girdė, va, tas apie Dievą kažką, jis įsimena. Litanijas. O taip reikia 20 minučių skaityti pasakot, žmogų lengviau susiorientuoti. Tai ką galima dėl mirusio padaryti, reiškia. Kai mirusysis miršta, va, sakiau, duodama į ranką rožančius arba džiapą. Ant mirusio vaklą reikia uždėti, va, kantimalos yra tokios, reiškia. Tada žmogus nepakliūna į pragarą. Krikščioniškoj iš tradicijų, reiškia, turi būti škapleriai. Škapleriai reikia dėti. Tada žmogus nepakliūna į pragarą. Ant liežuvio dėlamas tūlas lapelis, yra tokie lapeliai, šventi medeliai, tūlas lapelis. Tai yra sąlyga, kad žmogus irgi nepakliūs į pragarą, kad jis gaus gerą kūną, gal net nueis į dvasinį pasaulį. Mes turėtumėm dėl mirusių viską atiduoti, kad jam būtų gera. Kaip sakiau, gėduoti reikia dvasinę muziką paleisti. Toliau ką reiškia? Pastatyti reiškia šventųjų paveikslus, galima šalia apdėti. Žmogus žiūrėtų, reiškia, matytų Dievą, Mariją, čia jeigu jūs krikščioniško darysiu, ten ledo, bet nedarysiu irgi yra dievai. Žiūri, matai, žmogų lengviau. Duodė rankas irgi šventoj paveikslą, kad jis turėtų spausti prie krūtinės maldaknėje kokią nors, kol gyvas, kad jis įsikabintų Dievą. Nori, nenori, kad jis šauktųsi Dievą. Reikia pajausti, pakalbėti su tais, kurie ligoniniai lydė seselės, visokios akušerės, reiškia, ten mirusiusius, kurie miršta, sako, baisų žmonės. Žmonės prisidaro po kelnius. Tai sakoma, jeigu žmogus išeina per viršų, tai jis eina į dvasinį pasaulį šiausukio ar bairoje. Nes jeigu per burną, žemėj, įsikūnė, bet jeigu išeina per gentalės, reiškia per aną kanalą visur, tai eina į pragarą arba į gyvūnų kūnus. Jeigu žmogus po savim prisidarė, reiškia jis per ten išėjo, mirdamas, jeigu prisidarė. Jeigu gali, tas žmogus, reiškia, apžiūrint, mirusį galima nuspėti, kuris iškeliavo. Ko jis bus? Kūną apžiūrint. Specialistas gali pasakyti. Tai va visi beveik pakaruokliai po savim prisidaro.
reiškia labai blogą karmą, sieną ten į pragarą. Ką reiškia į pragarą? Į pragarą tai reiškia nemiršti. Yra pragaro planetos, 28 pragarinės planetos. Sunkios, baisios. Ir ten žmogus irgi gauna kūną. Reiškia mechanizmą, robotai, kurį įsilinda, tas kūnas pritaikytas gyventi tokioj pat planetoj, ten toj planetoj. Mūsų kūnas negali gyventi pragarė. Nors čia irgi būna pragarai. Kai kankina žmonės, ten pila dervą, dar kūnos lupa. Kankina būna tokie, reiškia, laikotarpiai arba valstybės. Akis bado, mintis rauna, čia pragaras. Bandymus su žmonėm daro. Tai kūnas irgi ištveria, nu, atinkamas vibracijas, bet neilgai. Pragarai ten toks kūnas, kuris gali ištverti tas sąlygas. Yra pragarai, kur žemė tokia įkandė, tai žmogus nuogas. Ir va, jis šukinėja, kol ta koja prideda, ta biškia taušta. Visą laiką šukinėja, net negali būti, reiškia, taip karšta. Visokių yra. Tai va, jis ten kenčia. Kenčia, kol jis įsitrina, reiškia, visą atmintis. Jis, kaip sakant, ir išprotėja. Jis ten miršta. Ir paskui vėl kyla į žemę. Žemės planetą. Jis jau nebegauna savižudis. Žmogaus kūno. Gauna kokios žolės. Paskui žolės kokiam musė, tarakonas koks nors, paskui zuikis, lapė, vilkas, tigras, arklys, ten dramblys ir žmogus. O taip evoliucionuoja vėl. Tūkstančius milijonų metų. Milijardus metų. O jūs pažiūrėkite aplinkui, visa žolė yra žmonės. Būsime čia sielos, tik jūs nesąmoningos. Nėra nieko, kas nebūtų gyva čia įsivaizduojant. O pažiūrėkite kitą vietą pasaulį, pamatykit, pajuskit viskas. Gyva, absoliučiai gyva. Nėra negyvo. Nes jeigu negyvo, tai kaip auktų, kaip žalėtų, kaip žiedėtų, kaip bėgtų, kaip čiulbėtų, kaip skraidytų. Kokią energiją judina tą daiktą, žolę, medį, karvę, vorą, musę, kas, kokią energiją. Kodėl vis dėlto numiršta? Todėl, kad siela išėjo. Kaip ir žmogus numiršta. Kelė, viskas. Tai va, kiekvienoj, to gyvoj būtybė yra sielos. Todėl neaišku, kas aplink mus. Šo koks nors, dar gal ten brolis yra, gal ten tėvas, gal senelis. Nežinom. Štai visus reikia mylėti. Tai va taip išlydimas žmogus. Kiekvienas iš jūsų gali pasimelsti. Išėjo jūsų močiutė dar kur nors, išėjo senelis dar kur nors. Dabar mūsų artimieji praktiškai toli nenueina. Jeigu mes slapnuojam mirusį, reiškia, jis yra čia. Jis niekur neišėjo, negavo jokio naujo kūno. Absoliučiai. Jis taip prisirišęs žmonės. Kaip yra, įsimagnetina. Jie taip pripranta prie tų manomų, pas jūs nėra atsižadėjimo. Mes taip priprantam viskas. Už to darbę vaidenasi, kapinėjasi, namuose, dar kur nors. Mes jaučiam, kad kažkas yra, sapnuojasi. Niekur artimiai neišeina. O kai aš sutinku, pažįstamu, dar kur nors ateina konsultacijas, sapnuojasi močiutė, senelį, dar kur nors niekur neišeina, reiškia tas žmogus, jam baugu. Jis kankinasi ir artimiai kankinasi. Nežino, ką daryti. Reikia melstis. Eidime šiandien sužpirkti jėgės daryti, poterius kiekvieną dieną ratą, tėvi mūsų sukalbėti, iškart džiapą sukalbėti, mantrą. Taip padėsim artimajam. Jam reikia dvasinės energijos. Dvasinė energija tai reiškia malda. Malda. Ko negalima daryti per laidotuvės? Per laidotuvės negalima gerti alkoholio, o tai giminė susirinka reiškia. Čia kaip aukojimas. Jeigu žmonės susirinka, giminė negalima alkoholio gerti. Jeigu alkoholį geria, mirštančiajam 1000 kartų bus blogiau. Blogesnė karma bus. O jeigu dar valgo mėsą, gyvuliai skerdžiami, dar kur nors geria, ten prisimeda, mirusiam 1000 kartų, 10 000 kartų blogiau bus. Iš vis galima jį numesti į pragarą. Va kaip yra. Jeigu giminė susirenka, jie gali valgyti, bet ne mėsą, gerti, bet ne alkoholį. Kad jie apsunkina karmą, to mirusiu, jie gali turėti visą giminę surinkusi melstis. Net jeigu žmogus eina į pragarą, giminė gali ištraukti, tiek pat žmonių, kai susirinka į laidotuvės, galima bet ką išgelbėti. Įsivaizduojat, kokia galia gali būti visų žmonių, jeigu jie palinkė kiekvienas, kad va, šitas žmogus eitų į dangų. Kaip pavyzdys, ne? Pasimeldžiam. Galima išgelbėti visus. Bet taip jiems irgi užkiša, ta, kad mes jam užkiša, kanalus, tai... Kas užkiša? Tas pats jiems, iš tos pačios šventos karės, tai kaip... Čia matot, neina kalba apie fizinį kūną, kad kanalus ar sveikatą čia gadinam. Reiškia mėsa, tai mes nužudom kitą gyvą būtybę. Gyvūną nužudom, neleidžiam sielai būti tame gyvūne. Pieną tai čia nieko nenužudom, mes pamelžiam. Bet eina kalba, kad kai valgom paršiuką papjaunam per laidotuvės, jautį papjaunam dar kur nors, reiškia, čia kaip paaukojam. Bet pilnas gyvybės,
knygyną knygų Malavičko rašo, nesusiderinė. Mes ne apie tai šnekam šiandien, ne apie sveikatą šnekam. Mes šnekam apie laidotuvės. Kad per laidotuvės, reiškia, negalima valgyti mėsos ir gelt alkoholio. Aš pasakau jums, jūs galite kaip norit, pasipjaukit, ką norit. Vištą nukirskit galvą, reiškia, ten. Žuvė dar, aš ne apie tai kalba eina. Eina kalba, ko nereikėtų daryti. Kas yra palanko mirusiajam, kas nepalanko. Per laidotuvės iš vis neturėtumėm irgi mirusiai, turėtumėm tik tai užimelstis. Nereikia prisiminti, va jis geras, va čia būtų kiek dar pridaręs, dar ką nors. Jis girdi. Jeigu žmogus šventas, jis niekimerkos nesusilaiko, eina į dangų. Iš karto jis čia nepasilieka. Bet jeigu žmogus va materialus paprastas, jis čia pasilieka, jis klausosi, jis mato, ko kiekvienas atėjo laidotuvės. Mirus jis mato, atėjo tas pavogti, tas pagerti, tas pavalgyti. Čia taip atėjo, kad reikėjo, kiti, ai, čia turėjau kažkur būti, matai, numirė, nelaiko, visi, bjaurybė, nu, turėjau atvažiuoti. Va reikalo, čia kažkur, visi su įvairiom intencijom ateina, sutinkat? Į laidotuvę, sako, čia niekas nekviečia laidotuvės, pats žmogus eina. Kiti, ai, numirė kaimynas, reikia eiti. Ar nešim vainiuką? Ne, nereikia, kreščiuką kokį nors. Arba gėlytis, svarsto, kiek čia išlaidų, dar ką nors. Ir va mirusysis jaučia. Ir mirusysis jaučia kalbas, mintis, mato, kas ką darys. Nes jis subtiliam lygmenį galvo, gyvena jau. Jau nebegrubiam, jo nematom, o jis mato mintis, žino. Ir įsivaizduokit, kaip jis pyksta, kokios emocijos. Jeigu aš tavęs nesuvaldęs, gyvas, aš pamirties irgi savęs nesuvaldysiu. Pas mane dar tūkstančiai daugiau emocijų ir aš noriu užmušti kažką, čia dar pras, aš vėl bloginu karmą. Va kaip? Tai užtat susirinkus, reiškia, visi turi tik melstis, daugiau nereikia ten šnekėti, kad jis toks anoks, penktas, dešimtas, kiek būtų pridaręs, kiek čia būtų privogęs, ar dar kažką. Va kaip yra. Tai mes jam nepadedam. Tai jeigu artimieji mūsų ir geria, dar kažką čia šūkoja, dar pras, mes galim to nedaryti, nait ir melstis, pasistatyti nuotrauką. Galima reiškia mirusioje. Ir melstis prie nuotraukos. Sakoma, mirusysis panašiai pasilieka 49 paras mūsų erdvėje. Maždaug per 49 paras jis gali gauti įsikūnimą. Jeigu atsijungęs. Tai kai žmogus miršta, negalima imti jo daiktų. Lėsti jo lovos, kuris ten mėgojo, kambario. Ten kažką išmėtyti jo. A, jau viskas senis pasimirė. Jis pasidalinam. Nu, viskas, dalinam. Ką čia tau? Trys mūsų buvo sesės, nu va, čia tau, čia tau, čia tau, aha. Gerai, gerai, o kur kitą išmetam? Tam žmogui, jis čia gyvena, toliau gyvena. Nereikia liesti, reikia palaukti, va tą porą mėnesių. Ir jis nurimsta, prisipranta. Pripranta, kaip ir į šalį kažkokią nuvažiavai, reikia laiko, kad priprasti. Taip ir jis išvažiavo, pripranta, paskui jis jau čia mato, ai, tą pasiuntičiau, kaip norite, jeigu dalina į nuštengi turką. Jis turi išeiti. Va mes, kol gyvi būnam, reikia čia išmokti atsižadėti. Atsijungti nuo žmonos, žmona nuo vyro, nuo vaikų, nuo turto, nuo namo, nuo nieko. Čia po mirties nieko mūsų nebėra visiškai. Tai mes ką kaupsim, ane kaupsim, viską reiks palikti. Mes įsinešim tik tai vien meilę. O žiūrėkit, vaikai gimsta, ką jie turi? Charakterį. Jau nieko neturi. Ir dar kažkokius polinkius. Vienas moka gainuoti, kitas muzikantas, kitas dar kažką mori. Reiškia, praeitam gyvenime jis tai darė, tai išvystyta pas jį. Kitas nervuotas vaikas jau spardosi. Iš kur jie turi tos gabimus? Tai anksčiau buvę žmonės. Tik dabar gavo kitą kūną, viskas. Ir jis tai tobulins per savo gyvenimą. O kiti ten, praeitam gyvenime nieko nežinau, ir dabar atėna, savo aš nieko nežinau. Nieko nemoku, nieko nenoriu, nieko neišeina, nieko. Va, jis taip ir praeitam gyvenime gyveno. O pas kitus iškart gabumai, iškart gabumai. Tai reiškia, jis praeituose gyvenimuose labai dirbo su savim. Išvystė kažką tai gero. Suprantat kaip? Nėra taip, kad gyvenimas tas vienas yra. Jis amžinas. O tai reikia branginti tą gyvenimą. Vertingai gyventi. Tai va, tos pakazinos turi būti tik su malda. Su malda. Kiekvieną dieną reiktų ateiti, jeigu tai mūsų artimas žmogus, ir pasimelst prie jo fotografijos, prie jo vietos, kuris miegojo, gyveno. Paskaityti kažką. Iš karto poterių sukalbėti. Ar kažkokį šventraštį paskaityti. Skirti jam. Va kaip yra. O jeigu mums sapnuojasi mirusysis, tai reikia melstis tiek, kiek, sakykime, kiek jis dar, kol jį susapnuosim, kad jis sakys viskas ačiū. Arba pajausim, kad viskas nutrūko, mums palengvėjo širdį. Įsivaizduojat, kiek reikia melstis?
Nes atėjo mūsų pagalbos paprašyti. Tai nebūtinai gali būti mūsų mama, brolis, sesuo, gali ateiti kaimynai, galima toli giminai, čia dar kažkas ateiti. Ir reiškia, atėjo jau pas savo artimuosius, apvaikščiojo, bet niekas už juos nesimeldė. Jie eina pas mūsų, mes neturim atstumti. Savo mūsų prakeikiame rusys, jeigu mes jau už jį nemeldžiamės. Jam sunku, jam blogai. Jam vienintelė pagalba gali būti tik mūsų malda. Ir čia mums nesunku, mums nieko nekainuoja. Mirus jam nereikia pinigų, nieko, jam reikia tik maldos, tik maldos, tik maldos. Va kaip yra. Tai galime savo žodžiu? Galime savo. Viešpatė, nu padėk jam. Viešpatė, padėk jam. Nu. Bet geriausiai tie, kas yra palikta, matot, Kristus paliko nustavę maldą. Tėve mūsų. Tėve mūsų, kuris esi danguje, tiesiai, šventas tavo vardas, tėtienėjai, tavo karalystė, tiesiai, tavo valia. Viskas ten sudėliota. Ir prie mirusiųjų atėjus va šitą maldą. Prasu, kaip sakot? Prie mirusiųjų, kai ateini. Nesvartu dar. Prie mirusiųjų. A, prie mirusiųjų, ne? Tai šitą maldą. Jo, jo, tai mūsų kalbėjo. Sveika Marija, gali kad... Ne. Matot, garsiai geriausiai, tas mūsų mintis nelaksto. Maldai turėtų būti, mes turėtume melstis garsiai, garsiai, kad patys girdėtumėm. Nereikia šaukti, reikia pašnibždom. Jeigu žmonių yra aišku, labai sutinka, gėdėmės, kiti galvos, ai, visai stogas nuvažiavo, žinai, čia davatka kokia nors. Tai kaip vieni liekame, reikia pasimelsti, reiškia, pusbalsiu. Čia kiekvieną dieną turėtume melstis pusbalsiu. Tai garsas nuslopina mūsų mintis. Yra trys maldos būdai. Kiekvieną rytą atsikėlėt, galit kartuoti, aš visiems linkiu laimės. O tai atsikėlėt ir tai atsisėdėt ir galit sakyti, jeigu Dievo jūsų gyvenime nėra, nežinot, koks čia Dievas, iš kur, kokia čia krikščionybė, čia dar kažkas, reikia kartuoti, aš visiems linkiu laimės. Čia yra malda, reiškia, su visais susigeruojat. Ir 108 kartus ir sakote, aš visiems linkiu laimės, aš visiems linkiu laimės. Reiškia, jūsų gyvenime nebeliks priešų. Viskas. Kaip smagu, kai nėra priešų, įsivaizduojat. Nereikia galvoti, ai, čia vyrų nelinkėsiu, o šiandien nelinkėsiu. Čia už saviškius tik tai. Ne, visiems reikia. Aš visiems linkiu laimės. Antras būdas, prašau. Sakykim, kiek tu laimės suprasti, jeigu aš neturiu kūrybingumą pradą, tai kas iš to, ką aš linkėsiu, jeigu aš pats nekūrybingas, tai kaip aš kitam tušiu. Nesvarbu. Jūs ir neduosit, Dievas duos tam žmogui laimę. Ką jūs galite duoti, ar aš galiu duoti? Dievas duos tam, aš linkiu tik tai, o Dievas duos. Reiškia, iš manęs išeina gėris, suprantat? Čia jau yra, jeigu jūs sakote, aš visiems linkiu laimės, čia jau šitai energetiniam linkmenį, matot, žodžių jau formą jau išeina laimė iš jūsų. Jau išeina. Jūs daiktų gal neturit, bet širdis sako, aš visiems linkiu laimės. Antras būdas, jiems atrožančių ir kiekvieną dieną pasimeldžia Tėvė mūsų. Kokia pusė valandos, valanda, kiekvieną dieną. Reikia rasti laiko. O. Arba įmant džiavą malą ir kartuojat maha mantrą. Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Rama, Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari. O visų patraukliausia su visą džiuginantis viešpatį, leis man tau tarnauti. Sanskrito kalba. O taip reikia užmirusiai, reiškia, pasimelsti. O tokie yra mirtis. Tai jūs nepergyvenkit, reiškia, niekur jūs nedingsit. Niekur nepražūsit. Kai jis tokia stadija, melsitės Dievo. Užtat, kad mums nebūtų neįprasta, kai mirties akimirka, nežinosim, ką sakyt, baimė apie jums, nebalydysim rankas, reikia gyvam būnant melsis. Ir tas bus natūrali būsina. Senatai, kaip taisyklė, mes niekam nebereikalingi, niekas neturi laiko užsiimti. Visi dirba. Mus paguldo, jeigu dar sergiam ir ilgai nusibosta. Žinot, gali ten būti savaitę, bet jeigu reikia būti pusę metų, metus, du, viskas. Lieki vienišas, tai reikia dama pratintis. Ir tas nebeliekat vieniši, jaučia Dievo. Jisai, mes jam reikalingi. Mes jam reikalingi. Mums kaip taisyklis nelabai reikalingas, nesupranta. Mes galvojam, kad patys gyvenimą susitvarkysim. Tačiau sunkiai tą gyvenimą sutvarkumo senatvė iš vis praktiškai neįmanoma. Tai lieka tik jo malonė. Todėl reikia treniruotis. Tai jeigu mirusiojo negalima, kaip sakant, liesti, tampyti už rankų, kaip palikinėje kūną, iškis turi nurimti, jis turi jausti ramybę.
Čia prie jo atsisėdam arba atsistojam ir medžiamės. Nereikia bijoti. Jeigu mirusysius užmiega, reikia žadinti. Žmogus neturi miegodamas palikti kūno. Tas jis nesąmoningas. Jis nežinos, kur atsidurs. Žmogus turi budrus būti mirties akimirką. Negalima leisti miegoti. O kaip nereikia bijoti. Suprant kaip. Ir nereikia tasyti, nepalik čia dar kur nors. Žmogui bus lemta išėti gal per burną, mes į tasom, jis išės per kitą reiškia pusę. Visiškai. Sėla išės. Tai reikia žinoti, kaip elgtas. Ir kaip sakiau, po mirties siela, jeigu nebuvo dievo, jinai tamposi, reiškia, vieni būna kapinėse, kiti pareina namuose, kiti eina į darbą, ten, kur buvo, reiškia, jinai klajoja, tasosi. Užtat nepalanku šiaip paprastai vaikšto į kapines, kai žmonės va, stumė, aš gyvenu netoli kapinių, pro šalį praeinu, o ne. Tai mamos vaikučius vežasi, su vežimėliais pačios eina, ten reiškia, sėdi vaikai, valiojasi. Taip aplimpa mūsų, reiškia, tie mirusiai, prasivedami namus įvairių su dvasiu. Tai jeigu eina tik kapinės, tai reiškia, po kapinių grįžus negalima nieko nei valgyti, nei gerti, reikia nusimauti, reikia pasikeisti rūbus. Iš kapinių nieko negalima neštis. Reiškia, prasivedam tas mirusis apsigyvena pas mūsų namuose, mums prasideda vaidentis. Baimė, įtampa, dar kažkas, nežinom, kodėl čia taip reiškia, tokios mintis, dar kažkas. Tai va tokia turi būti etika. Į laidojus nepalanku iš visų, jokių vaikų nereikėtų vestis, kai ten veda prie karsto, būčiau čia močiutė, čia senelis. Vaikas iš vis nesupranta, vaiko iš vis nereikia ten rodyti, vaikui baisu. Labai nepalanku, kai iki kapo lyderė šie kūna moteris. Rytų tradicijoje niekur moteris nelydė, moteris emocingos, joms sunku, plyšta širdis, reiškia dar kunos, jos šaukia. Iš drako energetika visa. Vyrai turėtų laidoti. Va. Tai nebijokit pasakyti, jeigu jums baisu, kad aš nevažiuosiu į kapines, dabar švėliau aplankysiu, kai bus palaidotas, man dabar sunku. Nesigėdykit. Čia tik iš nežinomybės žmonės sako, važiuok, turi būti dar kur nors. Bet paskui jūs galvosit kokį mėnesį, metus, du, tris. O jeigu jaunus reiks gimdyti vaikus, baimė apims dar kažkur. Ne. Čia, reiškia, ten nuveža tik kūną, to mirusio nebėra. Jis va, čia kažkur tai erdvė yra, artimasis mano. Prašau. Nu tai, naikit, bet matot, ten kapinėse yra tik jo kūnas fizinis, suprantat kaip. Jūs galite taip bendrauti, ir čia šnekėtis. Kai jūs bendraujate su artimuoju, artimasis, čia pačią akimirką galite eiti pas jūs. Bet matot, nereikėtų jo trikdyti. Jis turi atsirišti, jam dar sunkiau įsivaizduojate, jūs turite tą aplinką namus, jis nieko nebeturi. Jūs pabendravo 10 minučių, iššaukite jį pas save ir paliekat jį. Jūs nebendraujate nei per naktį, nei valandą, nei tris, biški. Pasitenkinot, o jam kur dingti? Įsiduot, kuriam grįžti, jį užmiršot. Nes mums neišėna pastovi apie jį galvoti, apie Dievą neišėna galvoti, apie mirus jį galvotumėm. Tai nereikia jo šauktis. Reikia paleisti, suprasti viskas. Reikia geriau melstis už jį viešpatę, padaryk, kad jam būtų gerai viešpatę, išgelbėk jį. Suprantat, melstis už jį. Tai bus čia milijardas kartų geriau. Tas tai aišku, bet sakykime, jeigu konkrečiai, sakykime, yra taip vėsiai, sakykime, jau aš pats vėl noriu tų vietų, yra tokių trys tokie punktai, sakykime, tų vietų myli, nu, jeigu pats vėl noriu sugrįžti tų vietų. O po mirties? Norėti sugrįžti ir, nu, ir, aišku, medį pasadinti ir tada sugrįžti. Nu, giminės šiek tiek sugrįžti, tai kaip jūra tik... Jeigu norit sugrįžti? Nu, matot, ne nuo jūsų priklauso, net jeigu jūs sugrįžit, ne jūs atsiminsit, kad čia jūsų vieta. Nu, bet čia yra net tokie ritualai, sakykime, ten jau yra to šventė giminės, jis yra, ir va čia dabar jau atsiek, kaip čia kalbos, kas čia tu medį pasadino, nu, va čia skaitas, anūks taigi kažkaip rarai, va čia senelis sadino, reiškia, tarsi jas jėlį sugrįžą į tų giminį. Tai. Nu, nebūtinai, matot. Nu, anūkas pasodino, bet niekas neatsimina. Ar jūs atsimina savo prosenelius? Ne senelius, o dar senelius. Tokių tradicijų nebuvo, čia tik yra nauja versija. Reiškia, nei mes jų atsiminsim, nei jie mus neatsimins. Viskas. Išėjom, užmiršom. Tai jeigu mes nebranginam savo vyro, su kuriuo gyvenam, žmoną nebranginam, vaikų, tai ką jau kalbėti, kad ten senelius, su kuriuo mes jį branginsim? Prieštaravę Dievas, tai yra mintės energija, tai jeigu aš stipriai kažką buvo, tai taip ir bus.
Nu, žinot, gal jūs ir gausit, bet sakau, neatsimins nei jūsų kažkas tai, nei jūs kažką atsiminsit. Viskas, jūs duokit, praėjo jau čia trečia karta senelis, jeigu jūs senelis, kaip senelių gimė, jūs vėl viską iš naujo gyvena, jūs vaikas. O šit berniuką čia, kur buvo atvedę, paklausėt, va jis buvo prie tam gyvenime. Ar jis ten senelių dar, jūs nebeatsimins. Nu, dar iki 5 metų, sakoma. Ar yra vienu metu, va, ten tolimuosias reklas, kur ten tie šamanai, tai irgi, sakykime, sielų vėl gražin, nu, jau miršti, ir tada vėl janukų permet sielų, tai kaip čia tada? Nu, niekas mato, niekas nežino, ar siela permeta. Ir kam čia nauda bus? Jeigu žmogus tas, kuris čia atėjo, nebeprisimena, kuo jis buvo prie tam gyvenime, jis negali pasinaudoti, nebėra to žmonos, su kuriais susilaukė, va čia vaikų, tie vaikai pagimdė, jį vėl. Viskas nutrūksta, nebėra to namo, aplinka pasikeičia, viskas pasikeičia. Tai jūs taip sakat, bet yra tokias metodikas. Aš netaip sakau, žinau viską kaip metodikos, aš irgi viską žinau, visas metodikas. Kokia jums tai nauda? Ką jums tai duoda? O tu man pasakai, jūs va, sugrįžti čia, kokia čia nauda? Čia visiškas absurdas, čia visiška durnystė. Jūs turite... Visos giminės išnyksta. Nėra nei vienos giminės amžinos. Lietuvoje pasižiūrėkite, visi kunigaišiai kokie buvo, pradedant nuo Vytauto, ten Algirdo, Mindaugo sukurto, kur tos giminės. Nei vienos pasaulio giminės nėra, nu ten 2, 3, 5, 500 metų, 6 ir viskas. Kaip nebuvo, nėra. Neįmanoma, jūs suprantat, neįmanoma išlaikyti jokios giminės, visos giminės išnyksta. Jūs mokite, kad čia amžinas procesas. Vien gali amžiaus trukmė 432 tūkstančiai metų. Kiek jūs giminiai išlaikysit Lietuvos kaip valstybė tik tūkstantis metų? Kiek čia minima? Jūs vadinat, ką jūs išlaikysit, kokia čia giminė? Kur tos giminių žemės? Kur tie ponai, kur tie kunigaišiai, kur tie bajorai? Žiūrėkite, viskas keičiasi. Čia visiškas absurdas. Ar jūs suprantat, kiek jau čia buvo tų civilizacijų žemė? Visą tą egzistuoja 116 trilijonų ir 20 milijardų metų, jau dabar egzistuoja. Tai kur čia ta giminė, čia viskas išnyksta, čia kaulai ant kaulų. Ne, tai dar nebuvo tas tabytės, dar tik tokie naujai. Aš suprantu, nu čia, bet čia durnyšė, aš pasakysiu. Kiekvieno žmogaus, reiškia, turėtų būti versija, kaip jūs sakot, arba užduotis, sugrįžti į dvasinę pasaulį, daugiau nebegimti čia, išsivaduoti, gauti naują kūną amžiną. Tai aš dabar negaliu jūsų pasikuoti, čia atvažiuoju ir šitie krikščionų pamokslininkai iš Rygos ir iš Kauno toks gintas. Tai ne čia pastoja varo, tai čia ant žemės bus atrodys, 2000 taip, tai aš taip irgi jam užklausiu, tai sako, tai gausim angelų kūnų, viskas tarim barim, tai sakykime, tai gal, sako, tai aš irgi noriu su metam, su augalais dar su kodėl, tai sako, gal aš nebūtinu duos turėtų angelų kūnų, tai aišku, mūsų kalbos norėtų kalbėti, lietuviškis angelė, nesuprant, bet, nu, išaiškint, kad dangui, tai pavyzdžiui, aš man patinksiu, nežinu, savo akmenindį, tai aš dabar ten visą laiką turi angelų kūnus ir skraidyti, bet tą kūną pačią neturėti. Nu, matot, kas yra angelai? Angelai tai irgi pusdėviai irgi laikini. Suprant, ir angelai miršta. Jeigu mes vadinkime jos angelai, bet tai yra žmogiška forma. Aišku, yra visokiai, su ganharai, su sparnais, dar kažkas. Bet irgi riboti. Jie gyvena 100 tūkstančių metų, 10 milijonų metų, milijardą metų, trilijoną metų, bet vis tiek ateina mirtis. Visi, kas gyvena materialiam pasaulyje, va toje mūsų visatoj, visi mirtingi, absoliučiai. Net visatos viešpats yra Brahma, jis gyvena 311 trilijonų, 40 milijardų metų. Jam tas 311 trilijonų, 40 metų yra kaip mums 100 metų. Mes nesaugiam tokios skaičiaus, 311 trilijonų ir 40 milijardų metų. Jam tai kaip 100 metų. Svaizduojat? Tai čia yra durnystė, norėt ar angelų būt, ar pusdėvių, ar visatos kuriejų, vis tiek ateina mirtis, ką aš noriu pabrėžti. Tai jūs pasinaudokit tą progą, kad jūs va šitam gyvenime gaunat žinojimą ir melskitės Dievo, kad čia daugiau nebegrįžti, kad išeitumėt į dvasinį pasaulį. Tai ko jūs ten būnat, kas ten būtų? Aš nebūndau. Aš vis nenoriu nieko gundyti. Aš tik perteikiu žinojimą. Dvasiniam pasauliui žmogus gauna kūną, dvasinį. Dvasinis kūnas yra sat, čit, ananda. Jisai amžinas, nebereikia mirti. Įsivaizduojat? Visada jaunas. Čit. Tai reiškia, jūs viską žinot. Vat visas dabar versijas, kuris jūs dabar sako, tu kažkas sako, iš ten viską žinot, absoliučiai. Reiškia, apie dvasinį pasaulį viską žinot, apie materialą. Ir ananda. Jūs visada būt palaimui. Palaimui. Įsivaizduojat, nebėra baimės. Vai kunt, ką reiškia, be baimės amžinai gyvena, visą laiką ramybė. Dėl ko bažnyčios sako,
Palinkėkite visi vieni kitiems ramybės. Kaip sakot? A, jūs norit neramybės? Nu. Tai jau jūs, ką jūs norėsit, jūs gausit, vieš pats duos tikrai jums. Aš suprantu. Tai, reiškia, kiekvienas žmogus nori būti ramiai gyventi, žinot, neramybėsi taip užtenka be mūsų noro, kiti sukelia sąlygos visokios, oras, gamta, pirmo tos neramybės, tai yra ramybė. Tai, nu, taip yra, reiškia, gyvos būtybės, kurios ginamos, tai aukštesnės gyvos būtybės, aukštesnės žmonės, taip sakykime, aukštesnės sielos, kuris tengiasi globoti, reiškia, ir vesti jūs, kad eitumėt pas Dievą, kad čia neausimtumėt niekais. Taip? Kas dar? Ar turi klausimų? Aš esu. Jūs dabar pasakojate, kaip padėti žmogui, kai miršta natūraliai, o kaip padėti, kai jis staigiai miršta ir pas nesuvokia, kad mirė. Ta pati, reiškia, melsis už jį. Melsis. Kitaip nepatiesit. Tik malda. Jis tada išeis. Jūs pastatėte fotografiją, arba ateinate į tą vietą, jeigu čia kažkur šalia ir melčiatės kiekvieną dieną. Bet nereikia net į tą vietą eiti. Kai tik jūs, reiškia, pagalvojate apie tą žmogų, jeigu jis va taip reiškia, jis iškart pristato prie jūsų, jūs pritraukit. Ir jūs melčiatės už jį. Ir viskas, jis girdi jūs, jam lengviau susiorientuoti, ką jam daryti, jis išmoksta iš jūsų. Jis irgi melčiasi. Ir jis išeina iš čia. Galima jegi ir ugnies ritualai atitinkami užmirus, yra mišios, reiškia irgi aukojimai. Dar pastiprina, reiškia, duoda tos vaistinės energijos. Matau, čia atskira ta tema sapnai. Yra, sakoma, 9 sapnų šaltiniai. 3 pildosi, o 6 ne. Tai reiškia, jūs sapną, galite sapnuoti sapną, pamatyt per televizorių kažką arba vaizdą, užsifiksavo protė, jūs tai sapnuosit. Tai nieko nebus, tai tik, nu, protas sukūrė. Jūs išgirdot kažką, tai išgirdot kažkas kalba, irgi tai užsifiksavo. Knygą perskaitėt, užsifiksavo, reiškia. Yra tikri sapnų šaltiniai, kai pas jūs ateina pusdievė arba dievas į sapną. O ten Juozapo ir Marija apsireiškia, ne, arkangelas Gabrielius ir pasakė, pagimdys Kristo, ne, pranešė iš anksto. Ir taip daugybė tokių atina, nu, kažkas praneša. Toliau reiškia, jeigu jūs sapnuojat demonus, tai gerelus, ir jeigu jūs sapnuojat mirusius, tai gerelus. Su jumis jau kontaktuoja, suprantat? Jie negali ateiti į šitas vibracijas, ką mes jau pamatytumėm. Būna kartais, aišku, ateina ir kad pamatytumėm. Bet dažniausiai jie ateina sapne, nes sapne lengviau mums patiems priimti, tai neįsigastam, nebėjom, nenumirštam, reiškia susikalbėti. Taip reiškia sapnuosi, tai tikri sapnai. O visa kita dažniausiai būna proto kūriniai. Nu, mano yra paskaitos apie sapnus, pasiklausykite internete. Kas dar? Kaip šiais laikais ligoninė su ten su tais aparatais, kai praktiškai mirusi, mirštant, atgyvina dar tam pratampu metų metais priimti prie aparato ar verta čia tokius? Nu, matot, nieko neduoda, tai čia žmonės prisirišė, jie bando atgaivinti kažką ten pumpuotis, gulitui lovai, be sąmonės komai. Reiktų paleisti. Čia reikia jam kankinė, tam ir rusėjim. Jis išėjęs toliau, gaus kitą kūną, suprantat, mes tik trikdom tam procesui. Dirbtinai. Aišku, padėti, kai žmogus sužeistas dar, ką nors reikia, niekas nesako. Operuoti, kautis, bet kai jau ten visiškai, reiškia, priimtas ir jau nėra jokių šansų, tai aišku, beviltiška. Reiktų leisti išeiti. O kaip jūs žiūrite eutanaziją? Eutanazija, tai čia žmogžudžių reiškia išmislas. Eutanazija, tai reiškia žmogžudystė. Įsivaizduokit, ką žmonės sugalvojo, demonai. Pavadino tai eutanazija. Žudo eutanazija. Kaip ir vaiko žudimo pavadino abortu. Tai irgi žudimas. Tai čia mažo, o čia seno. Arba kai žmogus pats nori nusižudyti, nu, tai automazija man atlygęs, nes man skauda. Jis nepabėgs nuo to skausmo. Kai neteks šito grubaus kūno, jis kentės 10 000 metų, nes šitas kūnas dar sulaiko skausmą. Bet jis duokit ištrauk iš
kūno, man tiek skaudojas. Nes skauda ne fiziniam kūne, o skauda protė. Va kaip yra. Tai reikia kentėti. Reikia, aišku, vaistų, reikia dar kažko. Bet žmogus turi natūraliai numirti. Va kaip. Dėl to paskui kaip atsiranda. Gimsta, reiškia, persileidžia moteris, dar tik tai nešiodamos. Paskui gimsta gimdant, gimsta pagimdžius, gimsta su vėžiais, pagyvena ten savaitę, mėnesį, 2-3 metus vaikai, mes galvom, kodėl jie serga vėžiais. Tai viskas iš tų, kad žudėmės dar kažko. Kodėl žmonės serga epilepsija, dar nors irgi žudės, reiškia, nenorėjo gyventi, rizikavo savo kūnų. Labai lengva diagnozuoti pagal ligas, kaip žmonės, reiškia, paskui serga, ką jis veikia praeitam gyvenime. Suprantat? Tai tokio dalyko kaip autonazija neturėtų būti. Nu, čia nusižudimas arba nužudimas. Dėl nežinojimo. Žmogui atrodo, kad čia jam didelė kančia, jis niekam nebereikalingas. Čia jis pasididelis ego. Nu, ir ta tiek kenties, kol tas savo ego turi sudeginti žmogus per kančias. Per kančias iš žvaigždės yra tokia patarlė, girdėjot. Nei vienam žmogui, nei vienai gyvai būtybei Viešpats neduoda daugiau išbandymų, negu gali žmogus pakelti. Visiems duoda tiek, kiek gali panešti savo kryžių. Čia kryžius, turim panešti. Kiekvienam pagal jo jėgas. Nei vienam daugiau neduoda. Kas daro? Kodėl kitas religijos rodo krikščionėtam ir nepripažįsta reinkarnacijos, tai kaip, kodėl jie tas pagrindinis motyvus nepripažinti? Nu, čia įvairius niuansai, matot, krikščionybė iki penkto amžiaus buvo reinkarnacija. Iki penkto amžiaus. Kaip reiškia, Konstantinopolio sinodas uždraudė minėti, reiškia, krikščionybė, reiškia, tą reinkarnaciją. Matyt, baltajam žmogui labai sunku būtų suvokti, kad jeigu bus reinkarnacija, reiškia, tai jis matyti kaip labai linksmintus, nesusijimtų, pradurniuotų gyvenimą. Dabar, kai jau žino, kad tik vieną gyvenimą gyvens ir tai žmonės neusima dvasinę praktiką, kvailiuoja, ne to užsiima, matot, praleidžia tuos metus šiaip savo. O jeigu dar pasakysi, kad dar gyvensi, tai jis iš vis. Ai, tai aš gyvensiu. Įvairius niuansai, čia politiniai motyvai, reiškia, struktūra, keitėsi, slėpė, įvairius niuansai, psichologiniai, tradicijos įvairios. Visos religijos kūrėsi ant kažkokio tai pamatų, kažką paėmė, kas buvo naudingo, išmetė, transformavo, kaip organizacijos kūrėsi, suprantat? Tai čia mums Lietuvoje labai trūkstų, šiek tiek iš anksčiau girdėti, kad Indijoje tai labai ten yra motivuota, ten vaikam parodo, va čia, nu, kad ir tas Dalai Lamas ten yra tas tradicijas, kad reiškia, yra ten, jie grįžt, ten tas vietas, kur jie gyveni, a čia, kodėl va čia taip irgi užglūšinu, kad mes tarsi, va, vis oficialiai opinį, kad nėra. Nu, matot, kai užmuša lengviau valdyti. Yra struktūros, kurios nori valdyti, tai matot, remiasi religiją dar kažko valdyti žmonės. Čia visais laikais, reiškia, šitos religijos reikia suvokti, kad išsigimsta per laiką. Visus. Nebuvo tokių laikų, kad nebūtų tų religijų. Religija tai kažkoks tai kelias. Kelias, kaip nuėti per Dievą. Ir paskui, matot, kai nelieka šventraščių tikrų, šventraščiai irgi keičiami, verčiami, rašomi kiekvienai epochai dar kažkaip. Jie iškraipomi, paskui nebelieka mokytojų, gurų reiškia, sekos nutrūksta paramparos. Nu, bet čia užtektų nufotkyti ten, tu, sakykime, kaip tas ar dėl įlams, grįžti ten, aš ten buvo, nu, tokį visokį liūdėjimų ten oficialiai. Nu, tai matot, jūs ten priimsit dėl įlamą, bet krikščionybė, kaip pavyzdys, sakys, nu, kas tas dėl įlamą, reiškia, jis iš vis čia apie Dievą nešneka. Nu, kokia čia reinkarnacija. Ir netikės. Nu. Tai jūs dabar visur galite gauti tą informaciją internete, jei jūs pradavalaimą ar kitas koks šventasis ten gyveno. Bet tai vis tiek mes, kol nepačiupinėjom, žmogaus protas, jisai, žinot, sviruoja. Jis netiki. Daugelis žmonių iš visų neįslavinė. Jie tiki, ką sako ten, ar bažnyčios, ar kitos religijos, reiškia, tie atstovai. Žmogui tu sunku susivokti. Jis net kunigas jam sako, tai melskis ten auko, kitai žmogus nedaro. Tai kodėl jūs tas spragas neužpildo, tik sakykime, nekuria. Ačiū, liūdėjau filmų nufilmuoti, ten yra, sakykime, kažkoks tarybo, ten vis paliūdžiai, va, jis ten gyvena. Na, taip per tradicijų yra, kad... Nu, matot, kas aš toks esu, žinot. Nu,
Tai pirmiausia, reiškia, tam reikia lėšų, tam reikia dar kažko. Nu, visko reikia čia, suprantat. Da, nu, ar čia toks kelias, žinot. Galima, aišku, filmuot kažką, ką, bet dabar į tik važiuoju pas Dalamą, labą dieną, reiškia, pasakyti, kur jūs gimėt anksčiau dar, kur nors. Nu, tai tas važinėjimas, žinot, čia dar nieko bendro neturi, nei su to Dalamą, ar dar su kažko, tai čia irgi realizacijos. Čia nereikia nei Dalamo, matot, jūs galite kalbėti Tėvą mūsų, tas pats sugrįžėt pas Dievą. Na, čia mes visi turim jau iš karto mums davę, o čia gimė, jeigu čia Lietuvoje, mes jau turim tą tikėjimą, tik reikia melstis. Nereikia prisigalvoti nieko, bet mes nei to nenorim. Jeigu mes, reiškia, nesimeldžiam Kristui, tai aš nelabai tikiu, kad mes Dalai Lamą melsimės. Suprantat, visur reikia atsiduoti. Į ten reikia atsiduoti, reikia čia tik kelias, formą daryti. Bet mes ten nenorim daryti, šiais laikais stingiam. Prašau. Aha, reiškia, va, geras klausimas, užmiršau pasakyti, reiškia, yra du laidumo būdai, kaip ir žemę užkasti ir sudegint. Aišku, yra trečias, į vandenį metą arba Tibete suskaldo, reiškia, kūną sukapoja ir atiduoda, reiškia, grifam, sulės, nes nėra nei kur į žemę kalnuose kas, nei sudeginti. Įvairių formų, reiškia, yra laidumai. Yra tautos, kur Afrikoje žmogų pakabinant saulės, kitur keliai medžių sudžiavina. Tu žmogus supūna. Tai įvairiausia forma, reiškia. Kokia tik nėra. Nu, labiausiai priimtina yra deginimo ir laidomo žemė. Sakoma, kad žmogus, jeigu jis nešventas, reikia įdeginti. Nes kišant žmogus kūnai žemės, tik užtiša degę žemę. Ir kadangi kūnai mūsų dabar yra prifarširuoti chemijos, jie labai lietai irsta. Ir siela išėjusi, reiškia, jinai nuo kūno nebėga, jinai mato kūną, lenda prie to kūno, nori susigražinti, reiškia. Tai kol jinai mato kūną, jinai neatbunda, nesupranta, kad jinai ne kūnas. Kai kūnas sudega, žmogus pradeda galvoti, aha, kūno nėra, bet aš toliau gyvenu, jis greičiau atsibunda. Už tą atsakymą, kad reikėtų kūną sudeginti. Taip pat teka važiuoti po vidurinio, mes ir ten gana daug, 13 parų į priekį, ten Bukharot, aš skrindant ir grįžti, 24 parų buvo, nu, visą laiką važiuoju ir Kapinaitės ten. Pramigarės, mėgis, nu, ten vidurinėse sovietinės laikės važiuoju. Ir nepatikėsit, ir tos Kapinaitės daug tokių kaminų. Vėliau, kokie 30 metų daėję, kažkaip perskaitė, kažkur toks sąsais atrado, kad būtent, nu, ir ten dolmenas ar tos pačios kapos užkasdavo. Ir sakykim, kodėl tas kaminas? Tai va, žmonės prabūstavo, va, kaip jūs sakėt, tas kūs. Ir, nu, kaip ir dabar tai įvedė tamsias jėgos skrodimus, kad jis nebepatumė. O taip, nu, kaip ir meško, reiškia, žiemų mėgis, tarsi atjaunėjai to meško. Tai va, taip ir žmonės palaidodama, bet, reiškia, kaminas buvo reikalingas tam, kad vėliau jis vėl atjaunėjai, nu, pabūt ir kartu kaminų pašauk ir jį iškas. Ir, nu, čia rodė irgi dar toks irgi šventasis ten, po 200 metų dar nesupūlo, jis ten pirau įstekėjo. Aha. Ar dar turite klausimų? Dar vieną. Aš noriu. Prašau. Norėčiau žinoti, ar yra ryšys tarp to, kad žmogus gimsta nelaukiamas. Nu, nelaukiamas, nemylimas. Ir paskui senatvėj negali niekaip numirti. Kankinas, amžiaus, daug lygos, baisios, bet numirti niekaip. Jo, aišku, kad vis tarp visko yra ryšys, matot. Net jeigu žmogus, matot, nelaukiamas, daug dabar tų vaikų yra netičiukų, taip sakant, ne? Tėvai neplanavo. Tai reiškia, tas, kuris nelaukiamas, jis toks ir buvo. Reiškia, jis pats neapsisprendęs, netikras, neturi pamato jokio tokio, nu, nei dvasinio, nei dar, nors jis toks abejojantis. Tokį ir pritraukia, reiškia. Tėvai pritraukia tokį, koks, nu, žmogus pats yra. Jis negali žmogus kaltinti tėvų. Jis pats nesustupėjęs, neturi pagrindo dvasinio, dar kažkokio tai. Tai, net jeigu nelauktas, niekas netrukdo, žinot, va, tai to keliu. Žinojimo, ieškojimo, valdos keliu ir sustupėti. Senatvė, kodėl žmonės neramos, kadangi jie laukia, kad kažkas ateis, jie susiims, rūpinsis, globos, pasiims, duos. Tačiau, nu, labai sudėtinga, jeigu aš pats neįdėjau, nieko nedaviau, o tik daviau su tuo, kad man turi sugražinti, manim rūpintis, kaip taisyklė apsigausiu, niekas man neduos. Už tą žmogus savo gyvenimą turi paskirti
savęs aukojimui, davimui. Mes turėtume mokytis visą gyvenimą save aukoti, nesigilėti. Jeigu mes save aukojam, atiduodam, tai senatvėje mes nelauksime nieko, mes išgyvensim, mes tikėsim Dievu, kad jis kažkaip pasirūpinsim, nebūsim vieni. Ir jeigu nėra maldos, mes būsim vieniši. Reikia iš to melstis. Mes turime ieškoti ryšio su Dievu, net ne pas žmonės. Žmonės gali nusisukti, mes nežinom prie kokių aplinkybių, gal labai sirgsim, gal dar kažkas atsitiks. Dievas visada padės. Štai malda reikalinga, mes galėtume malda, kas yra pokalbis su Dievu. Tada jausim, būsim ne vieniši, o tai vieniši. Labai sunku gyventi senatvėje vienišam. Jis sako, kad ne vien galim vadinti, nebūtinai Dievo arba matricą užtenka vadinti ir prašyti viską. Nu, matricą, tai matricas tai laukas. Kam į lauką kreiptis reikia, Dievas yra asmenybė, o tai aukščiausia asmenybė. Jeigu mes matom žmogų, tai jeigu reikia, reiškia, galim pamatyti ir Dievą, reikia kalbėtis su Dievu. Jo, gali padalyti piragą. Gal dar turi klausimų? Ar yra ženklų, perspėjančių ir mirtį, tarp kreipimų, kai pasilėga šiek tiek? Tarp nėra žmonių, kurie mato kažką. Jo. Arba kartuojasi ten skaičiai pastovė, kaip sako, telefonį pasižiūrė ir tie patys. Na, skaičiai dabar pasisus turbūt kartuojasi, ne, jūs matot skaičių turbūt. Tačiau visi išmirtume dabar. Skaičiai spidometras, ten laikrodžio, dar kažkur skaičiai. Aiškiai, jeigu taip žiūrėti, didžiausi ženklai pas mus, reiškia, mūsų bent jau toje geografinė platumoje, būna, turbūt jaučiat ir žinot, šunis kaukia. Tai reiškia, čia vaikšta mirties dievo Jamaradžo šunis. Žmogus, kai atėjo mirtis, atėjo senatvė, arba jis jaučia, kad jau išeis, pasiepima baimė dėl praeities, dėl nuodėmė, jis pradeda bijoti, reiškia, jam nejauku. Ir tada žmogus įskiria specifinį kvapą. Tai va kaip pomirtinė struktūra irgi yra sudaryta atitinkamai kaip ir gyva struktūra. Tai reiškia, yra mirties dievas Jamaradža, Jama, reiškia, ir Radža. Jama mirtis, o Radža tai valdovas. Ir jis turi savo visą darbinę struktūrą, reiškia, tarnus, taip sakėm, kurie vadinasi Jamadutais. Tai Jamadutai parveda pas Jamaradžą, reiškia, visus numirusius žmonės, tai kaip į paskutinį teismą. Ir Jamaradžas sprendžia, kur siela keliaus sekančiam įsikūnime, kur jinai turi eiti. O tie Jamadutai turi, reiškia, šunis. Tai kaip žmogus, šunis pastoja yra paleisti. Ir jie pagal kvapą suseka, kur yra nuodėmingas žmogus. Ir jie jaučia, kad ten miršta nuodėmingas žmogus, jie apsupa namą. Ir jeigu mes turim šunį, prie namų jis pririštas ar nepririštas, jis mato tos šunis, jie matot, jis iš baimės pradeda kaukti. Šunis šiaip savo kaukia. Jis mane čia mato energetinius šunis. Jis pradeda kaukti, tada tie šunis supa tą namą ir tada ateina Jamaradžos tarnai Jamadutai, kurie įsiveda tą žmogų sielą. Sakoma, užmetamas trys ateina. Sakoma, užmetamas arkanas, reiškia kilpa ant kaklo, siela ir jinai išvilkama iš kūno. Jinai nespėjo sulaukti tos baltos šviesos Dievo. Ir jis dar miršta anksčiau toks nuodėmingas žmogus, iki tol, kol pasirodo šviesa. Ir va tas mirusysis nutempamas pas Jamaradžą, paskutiniam teismui. Tai va toks pagrindinis ženklas. Tai yra ženklai, į langą atsipuša paukštis. Turbūt reiškia, sapnai dantis, kai krenta, reiškia, girdėjo turbūt, ane. Tai va čia mirtis. Tai. O jeigu mirštantysis prašo palaidoti, sakykime, šalia savo tėvų, ten brolių, artimųjų, ir kai jis numiršta, ir jo valia neišpildoma, tai ar nebūna keršta kokio nors? Gali būti, reiškia, aš turėjau pacientus, man į tą moteris, reiškia, skambina, sako, va, tėveliai miršta dabar bus seni, senelis, tėvelis nori, reiškia, kapinėse, močiutė gimtinė, o aš noriu prie savęs. Ir mama sako, aš jūs prakeiksiu nuo savo dukrai, tai, jeigu nepalaidosi mane prie ten, kur aš noriu. Tai, aišku, mirusių jų prašymą reikia išpildyti, nes jie bus neramus, reiškia, nenurims. Jie ten įsivaizduoja, kad bus ramybė ir viskas. Tai reikia pildyti tos prašymus. Paskui mes jausimės, graušimės patys. Ateis mūsų paskutinioje, mes patys bijosim. Ir mūsų jau irgi pačius kažkur ten nuveš. Čia labai svarbu, reikia išpildyti. Nesipykti geriau, nes... Nu, tai kaip aš jį myliu, jeigu aš nepildau jo prašymą. Aš jį nemyliu, aš tu savo artimui.
Kas dar? Aš noriu paklausti. Ar yra iš tikrųjų tokių žmonių, kurie, sakoma, turi Dievo galių, kur gali gydyti? Kitų žmonių. Ar yra žmonių, kurie turi Dievo galių gydyti? Nu, matot, visokių matyti yra. Vieni gali, kai tai apsišoka, kai tik įsivaizduoja. Ar iš tikrųjų tai būtų įmanoma, kad žmogus turi va tokią Dievo dovaną? Turi, taip, gali. Purlystvą turi. Kas? Purlystvą. Aš nežinau. Net ne pirmą kartą, nežinau, kas purlystvą. Mes kiekvienas turim, jūs turit didžiausią dovaną. Jūs žiūrėkit, jūs mama, ne mama, turėjot vaikutį. Kai serga, paimat vaikutį ant rankų, pririšat rankytę, uždedat ant pilvuko, ne, ant galvytės. Nebeskauda vaikui. Nu, tai viskas. Jūs pati ekstrasensija, matai? Visus mamos yra ekstrasensijas, reiškia, iš mūsų išeina meilė, mes galim kiekvienam paduoti, padėti. Jeigu priglaudžiam, reiškia, mylim, pergyvenam, viskas, tai pas mus irgi tas pats yra. Tik mes dėl kitų paskui nesistengiam, suprantat kaip? Čia visi turi įvairios dovanos, tik matot, jeigu žmogus pats nori pasveikti ir kitas žmogus irgi labai nori padėti, gali suveikti. Bet kartais tu gali, nori artimėjai, o tu nori padėti, reiškia, o ta žmogus nenori, jis nieko nenori, tu jam nepadėsi. Arba vis tiek visų vis tiek neįmanom išgydyti. Matot, nėra tokių ekstrasensų, kurie dar ten gydytų, kad čia viską išgydytum. Tas mes apverstumėm pasaulį, tas niekas nemirtų, niekas nesirgtų. Nėra nei vaistų, nei tokių žmonių, kurie visiems viską galėtų padėti. Nėra. Reiškia, tai nebūtų nei ligų, nei mirties, nieko. Liga tai kas yra karma. Žmogus, reiškia, už praeities nuodėmę susirga. Tai aš gydydamas, iš esmės, aš prisimu jo karmą. Aš turiu gydyti galima žmogui tik tada, jeigu pasakai, kad jis turi melstis pats, reiškia, išpirkt savo nuodėmes. O jeigu aš jam tik šalinu ligas, tai jis toliau nusidės, aš jį nuvarysiu į pragarą. Ir aš pats kentėsiu. Gydytojui yra sunku, būtų nepaprasta, aš pats kentėsiu. Šitai, ir aš neusimu, man jeigu žmogus šitai nenori, nesistengia, ten tik nori išgydyti, tai kaip tu jam padėsi? Aš atsakau, pavyzdžiui, visų gydytojų, kurių nepažįstu, nematau, kurie ten per kažką tai prašo vaistų, dar kur nors, ne, aš turiu matyti, aš jam turiu pasakyti, kad jis turi keistis. Kam čia kad gyvenimo būdas, ar čia pinigai? Ne, turi jam padėti. Padėti daugiau dvasiškai, o ne fiziškai. Jis turi keistis ir tos liga dings, pasitrauks, arba jis ramiai tą ligą priims. O jeigu tik tai gydai čia, kad aš ekstrasensas, ramiu pinigus, tai tik aš prisiimu savo nuodėmes. Aš supraga, aš kentiesiu už to žmogaus nuodėmes. Savo prisimdamas. Man kaip yra čia viskas surišta. Viena iš sunkiausių karmų yra gydytojų karma. Iškia likimas. Aš prisimu gydydamas kitų žmonių likimus. Visi tokiu dabar kaip yra visa formacija, ne? Taigi biznes, jis pats didžiausias, nu, tai vaistai. Vaistai, receptai, pardavimai, padidint, kuo daugiau iškišti, va, jums vaistų, dar kur nors. Ten gauni premijas, jeigu seniai skrendi, dar kur nors, nemokamo vakarienė, viešbutis, dar kur nors. Bet žmogus prisima to žmogaus nuodėmės, man reiks atsakyti, kad aš pavalgiau tik tai, ar nuskridau kažkur tai. Kam to reikia? Gerai, sakykime, biškį, kažkas tai jau yra sveikesnis, ne visų laiks yra, bet kiek tiem laimingesniem būtų? Kam, kur tu jiems? Nu, ne visi serga, sakykime, taip jau stikrė, tai kaip tiem laimingesniem būtų? Kurie neserga? Ne, kaip jūs siūlat laimingesniem būtų? Ar... Ai, kaip siūlat laimingesniem? Melstis. Žmogus gali būti laimingas tik tai radęs ryšį su Dievu. Jis kitaip niekada nebus laimingas. Jam visada kažko trūks. Ir nuodėmes gali atsimilsti. Taip, visiškai gali atsimilsti. Visas nuodėmes gali atsimilsti. Absoliučiai, per šitą gyvenimą dar. Viską. Nulis, nulis. Gali tapti šventa, absoliučiai. Įsivaizduojat? Be išsilavinimo, be išvaizdos, bet ko galit nieko neturėti. Meldžiantis galit visiškai, reiškia, įsivaduoti. Bet kiekvienam duotas šansas. Prašau. Žodžiu, jūsų nuomonė. Žmogus pat gyvena ilgai, sakykime, 100 metų ir va kitas žmonės sako, tai jis dar neatliko savo misijos, jis dar negali išeiti iš mūsų. O sakykime, ten jaunas mirė ar vaikutis, va jis kažką padarė, va, misiją savo atliko žemė ir išėjo. Nu, matot, kiekvieno žmogaus misija prisimint Dievą. Čia ne vienas nepadaro tos misijos, tai tik šneka formaliai, žinot. Ir čia lemia karma, nu tam vaikui tiek tai reikėjo gyventi. O senas irgi praeituose gyvenimuose, reiškia, daug kažką gero padarė, jis pragyveno ilgai. Bet klausimas, ką jis darė šiame gyvenime. Jeigu jis susimiršta, kad reikia daryti dėl kitų žmonių gyventi,
Jis pragyveno tą ilgą amžių, bet jis gali būti tuščiai. Jis gali senatvėje visiškai nelaimingas būti 100 metų turėdamas. Jis gali iš jūsų nebesusiorientuoti, nebeprisiminti, lovai pragulėti. Tai bus nulis tie pragyventi metai. Ir kas tie, pagal amžinybės tą visą dėsnį koncepciją, nu kas tas 100 metų čia pragyventi? Mums atrodo, va 100 metų, bet pažiūrėk, kaip tie 100-mečiai atrodo. Vienas kitas ten sąmoningas, o kiti dreba tik tai, suprantat? Nebėra ten nieko žmogiškumo, sąmoningumo nebėra. Tai va, esmė, ne lygi metai, o gyvenimo kokybė. Kaip mes gyvename. Ir tai nemateriali kokybė, kad mes, aš verslininkas, aš turtingas, aš ten stiprus. Ne, ne, ne. Į vidų reikia žiūrėti. Kokie pa žmogų reiškia norai, ką žmogus, dėl ko čia gyvena, ką daro. Bet jūs davėt keptus rasainį, tai jis irgi negyvus, tai jūs tarp gyvybės arba nelinkęs man. Aš jums įsivaizduoju, daviau prasadą. Prasadas tai yra Dievo malonė. Aš jums daviau šventą maistą, kad jūs, vat, reiškia, iš demoniškos energijos pereiktumėte dievišką. Aš jūs atgaivinau. Vais. Aš suprantu, aš irgi juokauju. Aš nesižeidžiu. Viskas yra gerai. Gerai, kad jūs mokat juokauti. Kas dar? O kaip tie, kur olos susidaro vadinamus budistai, jogai, kokia jų paskirtis? Jie užsidaro nuo pasaulio ir meldžis. Tu pasakysiu. Kaip aš sakiau, Dievas apreiškia save trimis lygmenys. Pirma yra Brahmana. Tai Dievas yra visur. Jie išeina į brahmadžiotę, tai reiškia dvasinio pasaulio prieigę, kurie būna vieni. Jie jau užsidaro čia vieni ir ten vieni. Reiškia, jis negauna kūno. Jis yra sąmonė, kaip žiburėlis. Jis savo amžinas. Jis sėdi ir ten amžinas. Jis čia sėdi, ar ten amžinas. Vienas. Bet jis neturi žinojimo ir neturi anandos palaimos. Jis nežino, jis nemato Dievo veido į veido. Ir jis neturi kūno formos. Yra tik sąmonė. Ir viskas, jis ten sėdi. Jis ten milijardus, bilijonus metų ir paskui jam nusibosti, jis galvoja, kodėl aš čia sėdžiu kaip durnas. Nu, bet kokia tada paskirtis jam tai sėdėti? Jam patinka, jam gera. Aš galvoju, ramybė. Aš noriu nušvysti. O ką reiškia nušvysti? Nu, kaip būdų, aš žinau, suprantu, kas yra nušvysti. Nušvysti reiškia pamatyti Dievą veidą į veidą, bet jie nemato Dievo veidą į veidą. Jis jie mato? Ne, jis netikė Dievo. Visi budistai sako, Dievo nėra. Aš pats būdu, aš pats Dievas. Tai pas jį pati būdojausia padėtis, kokia tai gali būti. Jis vienas sėdės. Jis negyvens dėl kitų. Jis vienas savo sėdės. Ten suprant kaip? Tai jūsų geresnė padėtis negu jo. Suprantam? Jis vat viskas prasidės, jam nusibos, vis vis geriau, aš varau į žemę. Ir vėl viskas iš naujo prasidės. Kol gyva būtybė nedaina iki anandos, reiškia iki sačitanandos, kol nerealizuoja amžinybės aspektą, žinojimo aspektą ir anandos, kol nesutinka Dievo kaip asmenybės, sakė, jinai klajos, bus nerami. Nors ten jau bilijonai, trilijonai reiškia yra brahmadžiotė gyvena kaip spindulėliai. Nesuskaičiuojama daugybė, begalybė tokių sielų. Taip galima? Jie vieni savo. Jis realizavo tą aspektą. Reiškia, jis kaip siela išeina iš materialaus pasaulio, iš visatos išeina. Tik negauna kūno dvasio. Tik sąmonė. Paskutinis klausimas, kas sukūrė Dievo, sakykime, ir kaip jis sugalvoja, kas sielas toliau kūrė, kas sukūrė, tai aš sakiau, sielos yra... Ne, kas Dievą sukūrė? Dievas. Dievo niekas nekūrė, jis pats yra iš savęs. Jo nereikia kurti. Pats iš savęs. Man tai reiškia pats iš savęs. Jis amžinai egzistavo, amžinai egzistuos. Jis yra vienas vienintelis. Ir viskas jame. Mes jame, visi jame. Ir jis visur. Ir tuo pačiu jis čia nėra jo. Kadangi protas ribotas, reiškia, žmogaus sąmonė yra trimatė. Vat šiuo atveju bent jau mūsų žmogiška. Ką reiškia trimatė? Reiškia, jūs galite ilgį pamatyti, ploti, turi ir aukštį. Viskas. Sliekas panašiai. Mato tą, šliaužį. Viskas. Būda mūsų, reiškia, atsiprašau, šitas Brahma, jo 60 yra 64 išmatavime. Įsivaizduojat, ką reiškia 64 jau reiškia. Viskas, jis viskas suvokė. Bet yra dar dvasiniai išmatavimai. Begalybė. Įvairiausių gyvybės formų visato yra. Be materialios visato šitų yra kūrinijos, yra dar dvasinė kūrinija. Materialiai kūrinija užima tik vieną gabaliuką viso apskritimo. Tik vieną gabaliuką. Čia visas materialus pasaulis. Tai begalybė planetų visato. O ten koks dvasinis pasaulis. Tai vietos tai perteikia. Tai va, jeigu jūs skaitysit žurnalą vietos, aš pabiškiu, tai rašysiu jūs. Susigaudysit, susitiksim bus paskaitos, pabiškutį pradėsit suprasti. Ne, rašykite filmus, kurkite. Finansuokite, aš rasiu žmonės, kurie kursi. Aišku, jeigu
Jeigu finansuosite, o filmai, žinot, brangiai kainuoja, va, čia atvažiuot jau, kitai kainuoja, reiškia, o filmą sukurt. Va, filmuoja, taip matot jūs. Filmuoja. Kas dar? Ar jums kažkiek įdomu buvo? Tai aš kviečiu visada, jeigu jums įdomu, ar šiaip norit kažką sužinoti, galite visada atvažiuoti pas mane, aš gyvenu Kaune. Aš turiu ašalą, tai reiškia vienuolyną, kur yra žmonių gyvena, kurie vat, nori keisti savo gyvenimą. Tai visada galite atvažiuoti, pas mane pasilikti, pabūti. Galime, jeigu norit įdomu keliauti šį rudenį į Indiją, aš keliauju spalio 14 dieną, spalio 14, sugalvotumėt. Ir vasarą ruošiu dvi stovyklas šventojoje, vat, kviečiu atvažiuoti, paskui dėsim skelbimus. Ir kviečiu, reiškia, vat, skaityti žurnalą Redos, jis pas jūs, matot, yra irgi prekybos centros, o čia, tai šis antras numeris, kur, nu, kur tikrai gali daug kas sužinoti, išmokti. Gal kiekvieną rytą pasiklausyti mano paskaitų, kurias aš transliuoju internetu, natra.lt, tiesioginė transliacija. Gal skaityti mano dienoraštį, kurį rašau Facebook'e arba puslapiai mano yra. Kažkas skaito iš jūsų? Kas skaito? Aha, nu va. Galit paskaityti toliau, kiekvieną dieną. Neturim interneto. Ai, neturit interneto. Paprašykit, kad vaikai įvestų. Nupirtų kompiuterį. Nu kaip nereikia. Šiais laikais reikia, matot. Telefonų, televizorius. Suvartau. Nedaugiai iki aukštų technologijų. Tai, ką jūs norėtumėt sekantį kartą, jeigu aš atvažiuosiu, ką išgirsti sekantį kartą norėtumėt, kas įdomu jūs? Apie dvasinį pasaulį. Apie dvasinį pasaulį. Apie sapnus, ar ne? Gerai, galima mūsų apie sapnus. Gerai. Tai, ačiū labai, kad jūs ateinat. Ar, aš nežinau, ar visi gauna informaciją, galėčiau du dar užrašyti. Visi gavot? Ne, duokit geriau. Aš dar pasiūsiu, jūs galite užrašyti savo vardą, elektroninį paštą. Ir mes persiūsim jums informaciją, kas galbūt pirmą kartą. Jūs gaunat? Mes jau buvome. Užsirašyti, ne? Visi turite. O galite užsirašyti. Vardą, elektroninį paštą. Ką dar norit paklausti, ar viskas? Ačiū labai, kad atėjot.